visi startuoja labai garsiai, bet išnyksta labai tyliai. Aš patekau į teliką nuo sofos. Buvome mes pirmieji berniukai iš gatvės. O rimtai, jūsų gyvenimas toks bevertis, kad jūs jį taip švaistot. Gali būti dar didesnis marozas smegenyse. Televizijos laidų vedėjų tuomet Sovietų Sąjungoje buvo ko gero mažiau negu kosmonautų. O jūs 99 metais gaunat baudą ir naglai sumokat ją centais. Skirkit kekšę nuo žmonos. Labas vakaras, mėly susirinkusi. Penktadienis, tada tu važiuoji. Nepamirškite paspausti prenumeruoti mygtuką, uždėti laiko ir parašyti komentarą. O tuo tarpu tie, kurie nemėgstate tokių intarpų kaip šis ir nenorite matyti reklamos, galite tapti nariais. Tiesiog paspauskite Join mygtuką mūsų YouTube kanale, prisidėkite 1 kavos puodeliu per mėnesį ir matykite visą turinį savaitę anksčiau, be jokių reklamų. Ateinu, atsisėdu į grimą, sako, bet kad čia ne Valinskas. Kodėl Valinskas? Sako, pas mus parašyta, kad laidoj Valinskas bus. Sakau, nu, kažkiek panašumų yra jaunesnė versija. Okay. Sakau, bet turbūt sukeitė kažką tai. Jo, jis mane kvietės yra, bet aš negaliu, nes užimta filmavimai vakar buvo. Tai paprasčiausiai sakau, kitam kartui. Tai jie matyt neišbraukė. Nu, jinai taip žiūri, sako, čia ne Valinskas tikrai. Okay. O jūs prisimenat, kada jau nusprendėt, kad reikia atsisveikinti su plaukais? O, aš anksti pradėjau plikt, man buvo dar 18. Jau pradėjo jie aukštėti kaktą, taip šau po to. Dar kiek man buvo? Apie 30 metų, po 30. Bet čia sąmoningai užbėgo įvykiam už akių, kai žinot, būna pasilieka tokią juostą plaukų atsiaugina, šukuoja, slepia tą pliką. Aš niekad dėl to nesukau galvos, tai man. Nežinau, toks keistas jausmas viduje, nes aš jūs visą laiką matydavau ekrane nuo pat jaunystės ir tiek daug klausęs esu jūsų įvairių interviu, kur jūs, na, taip griežtai atsiliepėt apie įvairius vedėjus jaunuosius ir panašiai. Ir aš, nu, tokį jauduliuką jaučiau prieš ateidamas čia, kalbėti su jumis, nes man tokia kaip... Labai sveika. Taip, labai gerai, bet man patinka tokie iššūkiai, labai smagu. Tai sveiki, Arūnai. Sveiki, sveiki žiūrovai. Malonu jūs labai čia matyti. Abi pusiai, ačiū labai. Ačiū, kad atėjot, ačiū, kad sutikot. Ir žinot, aš važiuodama šiandien pagalvojau, kad jūs, na, man jūs asocijuojatės su televizija, nes jūs ten, atrodo, daugiausia laiko esat praleidęs ir buvot vienas iš startuolių Lietuvoje. Na, bent jau sakyčiau, kad netgi nemažos dalies kanalų ir kūrėjas, ir dalyvis, nes TV3 dar nebuvo, buvo Tele3, mes dirbom, po to, aišku, Litpolinter TV, kuri tapo LNK, Baltijos televizijoje, Lietuvos televizijoje dirbom, pradėjom. Tai žodžiu, turbūt nelabai yra televizijų, kuriuose nebūčiau dirbęs. Nu tai va, tai sakau, startupas. O klausimas toks, jūs dar televiziją pats žiūrite? Aš pasižiūriu visą laiką projektus, kurie startuoja nauji, peržiūriu visą laiką startavusius naujų sezonų projektus, nes kai kuriuos reikia suspėti pažiūrėti, nes visi startuoja labai garsiai, bet išnyksta labai tyliai. Tai paskui net nepastebi, kad tos laidos nebėra. Kad jinai iš viso buvo kažkur. Tai, taip. Bet pavyzdžiui, dabar aš girdžiu tokį trendą, kad jaunimas maždaug sako, aš tai teliko nežiūriu. Arba aš jau irgi televizijos nežiūriu, man užtenka ten YouTube'o, Netflix'o. Jūs pats kaip žmogus, kuris esate televizijoje, jūs tikrai skiriat laiko tai darbiniais tokiais klausimais, kad pažiūrėt, ar turit mėgiamų kažkokių laidų, ar ten būtinai žinias reikia pasižiūrėti. Ar taip televizijoje kaip ir daugiau esat užkulisiuose pats kaip darbo įrankį naudojat? Kaip darbo įrankis, be jokios abejonės, nes tu turi žinot kontekstą, kuriame esi. Kaip sakyti, jeigu jau tu plauki upe tam tikrą, tai tu turi žinoti maždaug, kurioje vietoje esi orientuotis tarp krantų. Bet be jokios abejonės yra informacija, žinios, nors vis daugiau tos informacijos gaunam iš portalų, bet tie žmonės, kurie sako, kad mes nežiūrim televizijos, tai jie šiek tiek save apgauna, nes jie vartoja televiziją, kitą produkciją, kitą formą, nes tai, kad tu nešiojasi telefoną ir jame žiūri, tai yra mažas televizoriukas, tik tais tu iš esmės gaišti laiką žiūrėdamas ten visokius ten nesąmonės, reelsus, scrollinį, ten dar kažką. Ir kai paskui
pasižiūri, kokiam mėšlui žmonės išleidžia ne tik sekundės, valandas, 10 valandų laiko, tai klausimas, o rimtai jūsų gyvenimas toks bevertis, kad jūs jį taip švaistot? Tai va šitoj. Aišku, televizija nemaža dalim kai kurių žmonių, ypač vienišų, pagyvenusių, tai yra kaip naminis augintinis, kuris įjungia ir jisai burzgia kažką, tau ramiau. Fone. Taip, tvarkytis ramiau namie, iš karto atrodo, kad kažkas dar yra namuose. Taip. Lyg su kažkuo gyventum. Jeigu esi vienišas, pavyzdžiui, tai tikrai. Bet šiais laikais iš tiesų tu gali tapti savo programų direktorium, nes tau nereikia, kad visą televiziją tau kažkas būtų sudėliojęs. Jeigu tu turi, kad yra tą patį šviesolaidį arba dar kitus, ten, sakysim, užsisakęs paketus, tugi gali pasidaryti netgi savo peržiūrų laiką. Taip, tu gali atsisukti, ką nori. Taip. Dabar nebėra tos priklausomybės, kad turi būtinai 8 valandą, taip ir ne laida, turiu būtinai grįžti, pasižiūrėti, nes kitaip aš praleisiu, o kokia pradžia buvo, nežinau. Taip, bet televizija vis dar išlaiko savo tą funkciją, apie kurią kai kurie net nepagalvoja, bet jinai realiai yra. Tai, kad jinai vienyje, ne taip, kaip, sakysim, internetas arba visi kiti, bet, tarkim, vienyje kada. Jeigu vyksta kažkokios, olimpinės žaidynės krepšinis, tai visi tiesiogiai ir žiūri. Jinai suvienyje, nes, pavyzdžiui, serialas, jisai gali būti pažiūrėtas anksčiau, vėliau, bet jau tos varžybos tiesiog, nes arba ta pati Eurovizija, sakysim, vyksta dar kažkas, tai jinai tą funkciją išlaikiusi ir manau, kad ir išlaikys, kitaip nebus. Geras aspektas. Televizija turi tą privalumą dėl tiesioginės transliacijos. Taip, kas būtent vienyje. Ir tie, kurie sako, kad aš nežiūriu televizijos, bet aš žiūrėjau tą pačią, sakysim, transliaciją rungtynių per savo kompą. Tai yra tas pats televizorius, tik kita modifikacija. Taip. Nesikeičia. Tiesioginis eteris, gerai paminėt, visai nesenai vyko Mama apdovanojimai. Taip. Ir aš pats nelabai daug žiūrėjau, pamačiau kelis kadrus, bet girdėjau, kad ir jūs šiek tiek ten paraustino, bet, kaip sakot, jau buvo ten, skaičiau komentarus, kad jūs buvot sutaręs ir su Tyla susiskambinęs, kad viskas buvo ten suvaldyta. Bet visgi po šitų apdovanojimų internete labai pasiskirstė žmonės į dvi grupės. Vieni menininkai, tie aktoriai, dainininkai buvo prieš patyčias ir skaitė, kad šiek tiek buvo perlenkta lazda, kiti skaito, kad čia labai fainas, linksmas formatas. Kokia jūsų nuomonė? Ar mes ne per daug visur kišame tą rausto kultūrą į visas įmanomas laidas ir nišas ir tai yra tampa norma pasityčiot, ar visgi, gal tai yra kiek jau peržengta riba? Vienas dalykas, kaip mes įvardinsim, nes patyčių riba kiekvieno žmogaus yra suvokiama skirtingai. Jautresni žmonės, ojojojojoj. Vienas dalykas, ar tai buvo pasišaipimas, ar buvo patraukimas per dantį, ar tai buvo pasityčiota, turbūt kiek žmonių, tiek bus ir nuomonių. Man asmeniškai ten tikrai niekas neužkliuvo. Ir aš ten nemačiau nieko tokio baisaus ir tragiško. Kita vertus, aišku, visi sako, nepatinka, perjunk kanalą, bet pasižiūrėjus, kaip, tarkim, Britai tie patys šaipydavosi iš savo amžinatilsį karalienės, tai ten tai mums atrodytų baisios patyčios. Lygiai tas pats buvo, kai mes pradėjom parodijuoti, Vytautas Šerėnas amžinatilsį pradėjo dviračio šou laidoje parodijuoti Vytautą Landsbergį. Oi, kas ten tik tai nebuvo. Mes gaudavom laiškus iš viso, vadovai televizijos gaudavo, kad čia tai patyčios, taip kaip negalima, kaip jūs galite sau leisti. Jie taip bandė, bet suprato, kad nieko neišeis, niekas čia nepasidarys. Tai tada ir nusprendė, kad, numojo ranką. Tai šitoj vietoj mes jau buvom apkaltinti tais dalykais, dar seniai, dar praėjusiam 1999 metais. Tai va tada buvo tas, sakysim, sakymas, kad čia pagimdė dviračio šou laida, patyčių kultūrą iš politikų. Be abejo, visa, kas yra blogiausia Lietuvos televizijose, tai yra mūsų darbas. Tai reiškia, komikai gali būti ramus, visą pagrindą uždėti jūs. Vienas dalykas, kad
Matot, yra viena problema. Aš neseniai buvau laidoje ir ten viena iš vedėjų buvo komikė Vita Žiba. Talentinga mergina tikrai, bet jinai atėjo į teliką iš scenos, kur tas bendravimas akis į akį su publika, kur ten gali pasirinkti vieną savo subjektą, su juo ten šnekėti, apie jį kalbėti, jį tenais pašiepti, dar kažkaip visi juokiasi. Na, toksai yra žanras. Televizija yra kas kita. Ir dabar, kai aš kalbėjau su Justinu, jisai jos partneris yra laidoje Gero vakaro šou, tai sakau, kaip jums sekasi dirbti. Mums dabar reikia tiesiog ją atpratinti, kad jinai skirtų žanrus, kuris tinka scenoj, vakariškoj, vakarėlėje, o kuris tinkas būtent čia, toj salėje, bet mes čia filmuojame laidą. Tai va, čia yra esminiai dalykai. O turite omeny tai, kad žmogus, kuris ateina į tą stand-upą, jisaigi sąmoningai pasirenka eiti į stand-upą, kuris žino, kad gali būti, jog jį pasirinks ir iš jo šiek tiek pasijuoks. Jisai sąmoningai priima tą sprendimą. Bet pavyzdžiui, sėdi kažkoks menininkas prie televizoriaus tą vakarą, žiūri mamos apdovanojimus, jisai sau ramus, galvoja, kas ten apie mane kalbės. Ir ten sako, ten nežinau, kad talento neturi. Ir toks iš dangaus bam ir sako, nu, bet tu pats kaltas, tugi viešas, dėl to mes iš tavęs galime tyčiotis. Mes Ne, jie nesako, mes iš tavęs galim tyčytis. Jis sako, mes galime tiesiog apie tave kalbėti, pasišaipyti. Nes jeigu pasakys tyčytis, reiškia, jie pripažins, kad jie propaguoja patyčias. Taip, bet neturėtų būti kažkoks tas raustas abipusis, kada yra galimybė ir atsakyti. Nu, vat kaip jeigu 8 mylę pažiūrėtume, ne, ten kai tie betlai būdavo ir raustose jie vienas kitą raustina, tai jie vis tiek turi galimybę atsakyti. O čia gaunasi, kad tu atsakyti negali. Iš tavęs pasijuokia, bet tu atsako jokio negali duoti ir tada tas juokas jau nueina toks kaip į vienpusis ir tiesiog tenka suvalgyti. O jeigu esi, kaip sakėt, jautresnis. Tada... Matot, ko gero, tie dalykai, jie jau anksčiau buvo Lietuvoje ir čia nieko ypatingo. Aš minėjau, kad prasidėjo dar nuo dviračio šou, kai mes tapom politinės satyros laida, tai vieni suvokia, kad tai jų vaizdavimas, būtent jų personažų vaizdavimas satyriniai laidoje, čia yra pasityčiojimas iš jų, kad taip negalima. Kiti iš to padarė netgi bizniuką, kaip Viktoras Uspaskis. Agurkus išleido, taip. Geras vaizdelis. Paskui jam uždraudė tai daryti Seimo etikmat komisija, kaip mes vadinam. Tai tada jis atėjo pas mus, paprašė, kad mes sutiktume, kad Remigijus Vilkaitis, kuris vaidino jį, nusifotkintų ir uždėtų jį ant tų agurkų. Tai personažas padaro. Taip. Tai, matot, labai žmonės skirtingai į tuos dalykus reaguoja, bet politikai iš tiesų yra vieši asmenys ir šiek tiek žmonės painioja. Matot, meno žmogus, jeigu jisai ir žinomas, tai yra du skirtingi dalykai. Žinomumas ir viešumas. Tai, kad aš žinau šį žmogų, dar nereiškia, kad jis yra viešas asmuo. Žinomas ir viešas yra skirtingi dalykai. Kur atskirtis? Nes dabar traktuoja, kad jeigu tu turi atvirą Instagramą su 10 000 ar 100 000 sekėjų, viskas, tu esi viešas žmogus, apie kurį galima rašyti, kalbėti. Vienas iš kriterijų būtent yra toks, nes tu pats save viešini, tu esi pats kaip žiniasklaidos priemonė. Bet gerai, tai reiškia visi, kas turi savo Instagramus atvirus, ne privačius, visi yra vieši tada, nes o kur atskirtis, kiek čia tų sekėjų turi būti, kad jau negalėtų apie tai viešai kalbėti. Va čia, žinot, tas toksai atsiranda jau dabar šiais laikais, kur tai reiškia visi absoliučiai yra vieši, apie visus mes galim rašyti ir kalbėti. Jūs kalbate apie fizinį būvį, aš kalbu apie teisinį statusą. Tai va čia reikia skirti. Yra skirtingi dalykai. Nes viešas asmuo teisinė prasme, jisai skiriasi nuo to, kad gerai, tarkim, aš nerašinėju tarkim, į ten Facebookus, dar kažkur tų sekėjų, nežinau, kiek reikia turėti, bet jeigu kažkas net ir neturi tų visų dalykų, visų šitų, sakysim, internetinių žaisliukų, ten tų žvejojimų į sekėjų, bet jis yra žinomas, jis garsus žmogus, tarkim, tas pats koks nors ten režisierius ar dar kažkas. Tai ar jisai viešas? Ne.
Jisai žinomas, iš tiesų žinomas kaip menininkas, kad ten sukūręs ir tokį filmą, viskas yra gerai. Bet ar mes galime jį imti taikiniu? Va čia yra moralinis klausimas. Žinot, teisė yra toksai dalykas, kad teisė visuomet eina iš paskos visuomeninių santykių. Anksčiau atsiranda santykis visuomenėje ir tik po to atsiranda būtinybė jį sureguliuoti teisinėmis priemonės. Tai vat mes dabar atsirandame tokioje visuomenės būsenoje, būklėje, apie kurią mes, sakysim, kaip stojau į teisę 84-ais, negalėjom net pagalvoti, nes tokių santykių net nebuvo. Nebuvo. Dar net pageris nebuvo atsiradęs, kuris jau išnykęs ir net fakso aparatas dar nebuvo atsiradęs, kuris buvo kaip stebuklas, nes tu įkeši Vilniuje popierių ir tau Klaipėdoje išlenda kopija. Taip, dar tokia plono popieriaus tokio slidaus. Rulonėlį. Taip, buvo, reikia nuplėšti. Wow, stebuklas. Taip. Tai va tie santykiai pagal technologijas dabar jie vystosi labai labai smarkiai ir atsiranda būtinybė teisei pradėti tuos dalykus reguliuoti. Tai vat, kai kuriuose vietose teisė dabar jau turi tą būtinybę, bet suvokime, teisės normos, jos atsilieka nuo visuomeninių santykių, jie eina priekyje. Ir jų buvimas pagimdo būtinybę juos sureguliuoti. Reiškia, mūsų dar laukia reguliacija, nes kol kas dar žinot, su tais įvairiais video, kur ten kažkas tai kažką pridarė į keptuvę, suvalgė ar dar kažką, nu, tiesiog tokio turinio yra, kuris yra neatsakingas ir panašiai, jį kažkaip reiktų reguliuoti, bet jis yra prieinamas ir matomas visų. Taip, bet žiūrėkite, kai prasidėjo mobilūs telefonai, atrodė šitas tokia era, naujai išaušo, sprogimas, galimybės, nes mūsų laikais tai tu skambindavai kur? Tarkim, aš skambindavau Ingai Valinskienei, dar tada Kartavičiūtė į Klaipėdą iš kažkokios ten pašto būdelės, bet aš skambindavau juos bendrabučio budinčiai ir prašydavau pakviesti Kartavičiūtę į 6 kambario. Tai aš skambindavau kažkur. Šiais laikais mes jau seniai neįsivaizduojam, kad gali būti kitaip. Mes skambinam kam? Ne kur, o kam? Tai pasižiūrėkit, kai šitas dalykas prasidėjo, atrodė, kad čia, tas progresas, kuris dabar jau čia kaip duos, ir tada atsirado būtinybė jį stabdyti. Yra šalių, kurios jau uždraudė moksleiviams iki tam tikro iki 16 metų Australija, man atrodo, uždraudė visiškai. Taip, ten Brazilijoje yra tokių variantų. Lietuvoje yra netgi mokyklų, Akmenės rajone, man atrodo, dabar buvo eksperimentinis dalykas, dabar visam lygti rajone moksleiviams yra uždrausta mokyklos metu turėti mobiliuosius telefonus. Jie ateina, palieka spintelę ir viskas. Tai atsiranda reguliavimas, nes tas nereguliuojamas beprotiškas dalykas, jis veda ne prie progreso, o prie regreso. Nes vaikai pertraukų metu jie nemato ne tai, kad saulės, jie nemato savo klasiokų akių, nes jie viską, va čia, žiūri visokias nesąmonės. Tai su klasioku susirašinėja per telefoną, nors šalia sėda. Taip, apie tai šneka. Ir man labai patiko, kad ne visi tėvai buvo, skaičiu apie tą vieną iš Akmenės rajono mokyklų, ne visi tėvai pritarė, bet buvo labai aiški direktorės nuostata, kad jeigu tikrai jūs turite tokį kategorišką prieštaravimą, mes nieko negalim padaryti, jūs galite rinktis kitą mokyklą. Aš girdėjau, kad dabar irgi nori ir Vilniuje jau įvesti tas dėžutės kažkokias ten sukurti, kur visi paliktų telefonus, užrakintų ir pamokų metu nieks neturėtų telefoną. Bet čia aš sveikintinas toksai absoliučiai sprendimas. Taip. Bet žinot, mes kalbam apie mokyklą. Visai nesenai sėdžiu su draugu kavinėje ir jisai sako, tu žinai, mes su žmona santykiuose įvedėm naują tvarką. Aš nuo 9 vakaro nusipirkau tokį seifuką, vadinasi phone locker, ir mes ten sudedam telefonus. Ir aš tik tai žinau PIN kodą ir užrakinam. Ir sako, iš karto pasidarė namie daugiau meilės, šilumos, nes nebesėdim telefonuose. Netgi suaugę jau pradeda tokią kontrolę namie daryti, nes, na, tiesiog tas telefonas užvaldo kažkaip. Tu jame ten leidi tą laiką nepastebimai. Atrodo bendrauja, bet va čia telefone kažką skaitai. Nu, toks gaunasi multitaskinimas, kuris nei čia, nei ten. Mes namuose kažkaip seniai esam ne tai, kad sutarę, bet mums nereikia seifų. Seifuose aš laikau ginklus, ne telefonus.
tarkim, aš apskritai nelabai, nebent kai ten važiuoja, kai turi to laiko, pasižiūri, kas atsiuntė kokį e-mailą. Man telefonas yra skambinimo priemonė. Jeigu man reikia dirbti, aš pasiimu kompiuterį. Ir kai aš esu su kompiuteriu, aš jaučiu, kad aš kažką darau, rašau, dirbu. Telefonas man tos funkcijos neatlieka ir aš nepainioju. Čia yra toks labai senas, pakankamai brutalus, bet labai aiškus posakis. Skirkit kekšę nuo žmonos. Tai va čia lygiai taip pat. Ir na, mūsų namuose vienijimo funkciją atlieka televizorius, nes mes turim savo mylimiausius, ten, sakysim, mėgstamiausius filmus, laidas. Inga nublūdus dėl detektyvų. Ten, jau kai žiūri, tai atsisuka ir taip toliau. Bet telefonas pas mus namuose nereikia jos slėpti į seifus, nes ir jai, ir man telefonas yra darbo paskambinimo priemonė. O darbo priemonė yra kompiuteris. Taip. Kas būtų, jeigu sujungtum ugnį, meilę ir Peru? Peru tai vadina inkų meilės augalu, kuris šimtmečius stiprina aistrą. Ir kas svarbiausia, tai ne tik egzotiškas pavadinimas, bet ir mokslu pagrįstas būdas pagerinti kraujotaką, ištvermę ir hormonų pusiausvyrą. Superfoods Maca tai maisto papildas, kuris įjungs vietoje galbūt norimą taip režimą. O dabar dar geresnė naujiena visiems jums. Su kodu Tap geresniu per svetainę www.manovaistinė.lt įsigyk šį papildą su 30% nuolaida. Jauti, kad trūksta ugnies? Išmėgink Superfoods Maca, o mes grįžtam atgal į pokalbį. Aš dar norėčiau šiek tiek nusikelti jūsų praeitį į televiziją, nes, kaip ir minėjot, pradžioje esat startuolis su televizija visose kanaluose. O kaip prisimenat savo tą pirmą dieną, va tą momentą, kai šitas visas startupas, kurį jūs darėte visose įvairiose televizijoje, klikino, kai supratot, va čia yra biznis. Va čia reikia daryti. Nes vis tiek jūs nuo kažko pradėjot. Bet ta diena, kai supratot, kad čia yra tai, ką reikia daryti. Žinokit, čia buvo gerokai anksčiau, nes televizija atsirado po to, kai mes dirbom scenoje, mes koncertavom su šou grupė Dviratis ir mūsų tas populiarumo sprogimas, jis buvo nuo televizijos prasidėjo. Buvo toks agitbrigadų konkursas savo laiku, kurį rodydavo balandžio 1, dar sovietinėje Lietuvoje. Tai gatvės ištuštėdavo. Ir kaip juokauju, kad jeigu būtų tuomet matuojami reitingai, tai procentų būtų 150. Mūsų trijuliai pasiūlė ne tik dalyvauti, nes mes jau su nauja programa kaip dalyvavom, mums pasiūlė tą visą konkursą vesti. Įsivaizduoja, tiesioginėme eteryje. Wow. Tarybų Lietuvoje. Kiek jų metų buvo tada? 22 gal. Ir kaip buvo tas jausmas 22 metų gauti tokį pasiūlymą vesti tiesiog į eterį? Tai atrodė kažkas tokio, lyg mes gautume kvietimą skristi į kosmosą. Nes kaip mes juokaujam, kad televizijos laidų vedėjų tuomet Sovietų Sąjungoje buvo ko gero mažiau negu kosmonautų. Bet tais laikais, žinant tą visą patį, sakysim, tą pačią struktūrą, cenzūrą ir visą kitą, kuri dar buvo gyva, jinai realiai gyvavo. Čia buvo 87 metai, įsivaizduokit. Tai jo, bet jau buvo prasidėję tie judėjimai, jau buvo netgi jedinstvo judėjimas tas atsiradęs, kuris tas prorusiškas Ivanovo vadovaujamas, jau kvepėjo pavasariu laisvės. Bet pati sistema veikia taip, kaip anksčiau. O ką reiškia veikia sistema? Tai, tarkime, turėjot pasiruošę juokelius, jūs tikrindavo, kas per juokelį, pertikrindavo, ar gali tą eteryje kalbėti ar ne? Taip. Buvo viskas surežisuota ir sukontroliuota? Taip jau turėjo būti, bet jokios improvizacijos? Ne, va, taip turėjo būti, bet mes sau leidom pasakyti, nes tada jau atsirado daugiau laisvo šnekėjimo ir taip toliau. Jau prasidėjo kalbos mitinguose, jau buvo įvykę pirmieji roko maršai ir jau tas kalbėjimas buvo šiek tiek atlaisvintas. Bet pati sistema veikia vis tiek, nes tarkim, kai mes pakliuvome apskritai į televiziją, kai aš atėjau su žaidimu Taip ir ne, kuris buvo tas pirmasis, tai mes buvome vadinami berniukais iš gatvės, nes patekti į kažkokią laidą, ten pavesti trumpai, vienkartinį, tai buvo vienas dalykas, bet pasirašyti kontraktą ir kurti laidą toj sistemoje galėdavo tik tais
baigė žurnalistiką, praėję patikrinimus ir taip toliau, ir taip toliau. Sistema dar veikia sovietiniais metodais. O čia kelinti metai buvo, kuomet jūsų laida taip ir neatsirado? 92. Tai 92. taip, tai jau buvo jau po nepriklausomybės, jau buvo po sausio 13-osios, bet dar iš inercijos tas didžiulis mechanizmas, tas didžiulis traukinys, kuris vadinamas buvo Lietuvos nacionalinė televizija, Lietuvos televizija, jisai judėjo pagal tuos ankstesnius dėsnius, nežiūrint to, kad jau tada, sakysim, tas pats vienas iš Lietuvos nepriklausomybės dainių, Algirdas Kaušpėdas, jau buvo televizijos generalinis direktorius. Jis jau tada jau vadovavo televizijai. Bet viduje dirbo dar tie žmonės iš ankstesnių, su ankstesnėm savokom ir panetkėm, kaip vadina. Tai prisipažinkit dabar, kaip jūs ten į tą televiziją patekote. Jeigu visus priminėjo žurnalistų ten su išsilavinimu, jūs nuo scenos žmogus, jaunas ir pažintys, nuo sofos. Ar tiesiog talentas jūs... Aš pasakiau tiesiai, kaip ir buvo. Aš patekau į teleką nuo sofos. Aš gurėjau Baltupėse, mes ten gyvenom, mano tėvai turėjo tenais ir dar grįžę po koncerto kažkada, ten turėjau laisvą vakarą. Ant sofos atsigulę žiūrėjau žaidimą, toks buvo, tam davė O. Jį vedė Remigijus Vilkaitis ir ten buvo jie sugalvoję tokį labai sudėtingų taisyklių, ten rutulius meti, jie ten kažkur turi įkristi į vienos skylę ar į kitokį, didesnę, mažį, nu toks visiškas, labai lėtas ir jie transliavo. Ir aš žiūrėjau, pasakiau, nu aš galiu padaryti geriau. Ir aš per porą valandų parašiau pusę puslapio siūlomas scenarijaus ir aš kitą dieną nueinu į televiziją. Ką reiškia nueina? Man taip įdomu. Taip, tiesiog ateinat ir viską. Sveiki, aš Arūnas. Aš susidariau kažką. Aš paskambinau Kaušpėdui. Mes buvom pažįstami, nes mes koncertuodami vis prasilenkdavom. Jis išrašė man leidimą, nes tik tais per apsaugą nepraeisi. Ir aš pas jį atėjau. Sakau, va, čia toks variantas. Sakau, siūlau tokį, pažiūrėjau. Nu, gal ir nieko čia, bet tai reikėtų gal daugiau parašyti. Atnešk. Tai aš kitą dieną atnešiau 2 puslapius. Jis, na gerai, tai sako, dabar reikia parašus surinkti. Reikėjo surinkti 8 parašus. Tai buvo technikos direktoriaus, televizijos vyriausio prodiuserio ir taip toliau. Ir kai tu 8 jau surinkė, apeidamas visus, tada ateini pas generalinį, jis užvizuoja 9 parašą ir tada jau tu esi, priimtas. Tada tau duoda kilnojimą televizijos stotį, bet tu, KTS vadinama, montažinę paskiria ir taip toliau. Tada susirandi režisierę, kuria tapo Laima Lingytė. Ir mes tapome tie berniukai iš gatvės, kurie pirmieji pradėjo kurti tą žaidimą, televizinę laidą, produktą, kuri buvo ne iš vidinių resursų, o tie žmonės iš šono. Tai buvome mes pirmieji berniukai iš gatvės. Bet tais laikais, kaip suprantu, parduoti tą idėją, tai jūs pardavėte televiziją, jinai skyrė pinigus ir jūs tada susirinkot visą įvairią kompaniją ir jūs jau gamino tas laidas. Televizija davė tik geležis, mes taip vadinam. Geležis tai yra... Bet buvo prizai, viskas, pinigai. Ne. Mums davė tik geležis. Tai yra kameros studija arba kilnojama televizijos stotis, montažinė, režisierė mes turėjom susirasti patys, montuotoja taip pat parodė, kad gal šitas žmogus, bet jūs su juo turi tartis. Tai mums reikėjo su jais tartis ir netgi honorarus mes jiems taip pat mokėjom. Visi prizai, visa kita buvo mūsų. Televizija davė tik geležis ir eterį. Tai jau tada ieškojot rėmėjų ir visko. Tai... Rėmėjai atsirado labai greitai. Wow, tai 92 metai, jūs visą tą darbą jau tada darėt, kas daugelis dabar netgi stringa su šitais darbais, šaunuolis. Ja, bet tai mes darydavom tuos dalykus, kad jie apskritai, mano draugas vienas paskambina iš Klaipėdos, mes su juo žvejodavom dažnai ir sako, žiūrėk, čia mano draugai, sako, toks žaidimas kažkoks atsirado, koks toks, sako, žaidimas, kad jeigu neatsakai, tai alaus duoda. Nes pas mus būdavo vienas iš rėmėjų, Karlsbergas atrodo, buvo ar Tuborgas, nesvarbu, ir būdavo, kad jeigu žaidžia pora ir vienas iš poros bando atsakyti ir prašauna pro šalį, tai jis laikinai iškrenta, palieka savo kolegą vieną žaisti ir eina į prie baudos stalelio, kur ten nukrauta alumi
ir jis tuo alu mėgaujasi, kol žaidžia. Ne čia šaržavot baudą. tai buvo kažkas tokio, bet pats didžiausias šokas teigiama prasme buvo, kai mus susirado Vilniaus bankas, kaip dabar menu pasikvietė pats banko valdytojas Kvedaras pas save į kabinetą, Gedimino prospekte, buvusiam Lenino, ir jie nusprendė įsteigti prizą automobilį. Įsivaizduojat? Tais laikais. Nors tai buvo mažas automobiliukas, Oka, tarybinis Oka, $1800 kainavo, bet studijai stovėjo automobilis. Wow. Tai buvo kažkas. Aš žinot, iš jūsų turbūt žaidimo išskirčiau 2, tai vat taip ir ne, kurį turbūt visi prisimena. Kad tie, kurie žiūrėjo. Taip. Nebuvo kitų pramogų, tik tais tai. Tai aš manau, Valinskas tai yra taip ir ne, ir Auksinis protas. Tai dabar, jeigu vertintumėt savo tuometinį laikotarpį ir dabartinį laikotarpį, kuris projektas jums atrodo yra geresnis? Jeigu jums pasiūlyčiau nupjauti vieną pirštą, kurį pasirinktumėt, kurį pjaunant mažiau skaudėtų. Kaip ir čia. Nereikia kalbėti apie skausmą, bet jūs dar pamiršot 6-0 milijonas, kuris buvo apskritai irgi atskira epocha. Bet čia buvo vis tiek jau franšizė pirkta, ne? Ne. Visi žaidimai yra, šitie mano daryti yra originalūs. Jisai atsirado iš to, kad dėl vieno projekto mūgėse televizinių programų varžėsi LNK ir TV3. Aš tada dirbau Lankose. Ir toje mūgėje jie pralaimėjo varžytinės TV3 dėl laidos Kas taps milijonierium. Nu, mes vis dar vykstantis žaidimas. Visam pasaulyje. Taip, įvedė Vytautas Kernagis, Henrikas Vaitiekūnas. Ir ateina pas mane asmeniškai į kontorą Paulius Kovas, tuometinis LNK direktorius generalinis, sako, TV3 nuo rudens paleis žaidimą Kas nori tapti milijonierium, nes jie laimėjo konkursą ir dabar jau jie kuria tą visą dekoracijas ir taip toliau. Nu, paleidinėja projektą. Ir tada aš gavau asmeninį užsakymą iš vadovo televizijos sukurti žaidimą, kuris būtų dedamas ant TV3. Kaip sakant, tas dedamas ant viršaus, tai kad mes ėjome tą pačią dieną, konkurentai, žodžiu. tą patį vakarą, tuo pačiu metu, vienas ant kito. Per TV3 rodė su Kernagiu transliuojama Kas nori tapti milijonierium, o čia vieną sąlygą iškėlė, kad mes pasileistume bent mėnesio anksčiau. Startuotume. Tai mes startavom 2 mėnesiais anksčiau. Ir ta žaidimą buvo tas pats, sakysim, sukurtas 6-0 milijonas. Pačioj pradžioj buvo, iš to skubėjimo tikrai buvo tam tikrų techninių dalykų ir trūkumų apskritai. Taisyklės jos buvo šiek tiek nesustiguotos, nes norėjom padaryti kaip galima greičiau. Bet po to per 3-4 mėnesius jos visiškai išsigrynino ir tapo tuo žaidimu, kuris irgi įėjo į analus televizinės, sakysim, televizinių programų ir jis irgi buvo sukurtas čia Lietuvoje. Bet aš žinau, kad jūs ir taip ir nebandėt atgaivinti laidą ir visai, nežinau, jinai buvo atgaivinta. Kai aš grįžau iš politikos, apsilankiau tada pas Audrių Siaurusevičių ir Rimvydą Paleckį, jie buvo vadovai televizijos LTV. Tai sakau, galim pasiūlyti kažkokį čia dabar programą jums. Tai jie sako, bet mes čia galvojom, kad tu atnešė iš karto pasiūlyti, kad atgaivint taip ir ne. Aš sakau, jums reikia? Jo, sako, labai įdomu. Tai gerai. Ir tas variantas jisai atgimė, buvo transliuojamas nuo, man atrodo, 13 ar 12 metų. Jis ėjo ir tada, sakau, žiūrėkit, čia viskas gerai, reitingai, viskas, bet man jau pačiam, nebe taip įdomu. Nes aš norėjau ir paklausti, kodėl jinai neužsilaikė tą laidą, nes iš tikrųjų buvo labai įdomi. Tai kai turbūt čia jau kūrybinis toksai vidinis noras buvo pakeisti. Aš sumaniau, kad mes galim padaryti gerokai sudėtingesnį projektą ir tada pasiūlėme Auksinį protą.
Ir jie sutiko, mes paruošėm, ir tada mes nutraukėm taip ir ne, ir paleidom auksinį protą. Va taip. Bet tada visai neseniai irgi vis paklausė, ar nesiruošit atgaivinti. Mantas Katleris buvo to kitokio atgaivinimo, man nežinau, kad iniciatorius, bet priežastis, pretekstas. Kažkurioje laidoje, man atrodo, Gero vakaro šou teko būti irgi, ir jie paruošė tokį koležą, maždaug 2 minučių sumontuotą bendrą variantą iš ankstesnių taip ir ne laidų, iš tų archyvinių. 90-ųjų metų, taip. Ir ten tas pats amžinatilisi Šapras, Vytautas Tomkus aktorius, tas pats Šerėnas, Gintaras Ruplėnas, tiesiog tu žiūri, tada tai buvo pramoga, bet dabar tu žiūri kaip į dokumentiką, kur mes matome tuos žmonės, kurie jau išėjo. Ir sutiko kažkuriam renginį mane Katleris, sako, aš žiūrėjau tą laidą, man tas inkliuzas, sako, jis taip užvežė, aš dar norėčiau, sako, norėčiau matyti, tu nesiruoši, neatgaivint, bet tas archyvinės laidas grąžinti į eterį. O pas mane garaže buvo ten dėžės tų betakaminių kasečių. Na, kas anksčiau su jomis dirbęs, tai čia tas savo laiku, kai mes nuo plačiajuosčių, būdavo tokios juostos, įsivaizduojat, ant tokių didžiulių ryčių, mes nuo tų plačiajuosčių perėjom ant betakaminių kasečių, tai atrodė, kad mes patekome visai į kitą kosminę erdvę. Dabar betakamas yra nuėjęs jau kažkur, kaip ir faksas ir pageris, dingę. Dabar viskas skaitmenoj. Dabar viskas, į tokį draivą susirašiukė, taip. Nes aš kaip paimu po to, po 4 dienų filmavimų Auksinio proto, kai mes filmuojam po 3 laidas per dieną, tai visa informacija telpa į tokius 2 šitos informacijos kaupiklius, daugiau ten ir keista. Tai norit pasakyti, pas jūs garaže yra visas archyvas? Buvo. Buvo, nes dabar aš jį perdaviau savo kolegijai ir mes sumokėjom pinigus, kad juos skaitmenizuotų. Tai žmogus turi turėti betakaminį videomagnetofoną, jis įdeda kasetę fiziškai, suka visą laiką ir tada skaitmenizuoja. Ir kai tai buvo padaryta, aš pasiūliau Delfiui TV, ir jie pasižiūrėjo, kad paėjo. Ir jie nupirko visas laidas, kiek aš turėjau. Wow. Ir dabar transliuoja. Sveikinu. Dėkui. Ir kartais aš pats, kai būna liūdnas variantas, tai, nuotaika, nors man nebūna, bet šiaip, gerai. Tai aš darau 2 dalykus. Arba įsijungiu tą laidą, taip ir ne, kažkokią archyvinę, arba susirandu tą vaizdelį YouTube'inį, gandriukai, gandriukai, kur žmogus važiuoja automobiliu ir ant to gandro bando išsukti ir įvyksta avarija. Tai aš nežinau, ko jis tas ir, bet tas natūralumas to žmogaus, jis man toks užkreisintis, aš negaliu nesišypsuoti ir nesijuokti. Žinai, ko labiausiai norisi, kai artėja vasara, saulė šviečia, griliukas, šaltas gėrimas, net pačiam jau norisi. To MDS terasos yra tai, kur reikia kreiptis. Jeigu tau nesinori pirkti katės maiše ir nori pačiupinėti, pamatyti, išsirinkti, viską gali ekspozicijose Vilniuje, Kaune ir Klaipėdoje. Nepatogu toli taip važiuoti? Ne problema. mdsterasos.lt svetainėje gali lengvai susikomplektuoti visą terasą pats, o jie viską pristatys bet kokiam Lietuvos kampelyje. Žodžiu, nesvarbu, ko tavo širdis geidžia, ar internetas rašo, termo, egzotinė, mediena, VPC ar plytelės nėra to, ko jie neturi ar negali padaryti. Keliauk jau dabar į MDS terasas ir ruoškis sezonui. Žinot, mes pakalbėjome apie sėkmės istorijas, bet turbūt nėra žmogaus, kuris nebūtų patyręs nesėkmės. Ar prisimenat savo pirmąją nesėkmę televizijos karjeroje, kuri įvyko ir šiek tiek jūs supurtė? Aš dažnai sakau, bet gera mintis, kad ir kartojamai, jinai nuo to neblogėja. Profesionalas nėra tas, kuris neprašauna, nes tokių žmonių nėra. Profesionalas yra tas, kuris prašauna rečiau už kitus. Bet čia yra profesionalumas. Tai, kad tu kažkur kažką darysi ir nudegsi, tai yra galimybė. Klausimas, kaip tu padarysi viską, kad to nebūtų. Tai aš tokių didelių
klaidų, net taip savikritiškai, ką aš dažnai darau, televizijoje tikrai nesu daug padaręs. O ne televizijai. O yra buvę tų pirmųjų kartų, kai lipi į sceną, dar pačioj pradžioj. Tai iš tiesų būna, kad turbūt nėra tikrai nėra humoristo ar to stand-uperio, iš tų dabartinių kur renkančių arenas, sakysim taip, kurie neturėtų savo repertuare, savo biografijoje tokio fakto, kad atrodė viskas gerai ir viskas nuėjo taip blogai, kad taip, net su, kada čia neseniai su Mantu Stonkum kalbėjom, kad jis atrodė, kad va čia, o dabar jau bus, ir buvo, sako, tai blogai. Tai buvo pats ever blogiausias mano pasirodymas. Sako, ačiū Dievui, kad jisai buvo vienas iš pirmųjų, nes jis tada supurto ir tu tada tampi savo gerokai reiklesnis ir taip toliau ir panašiai. Tas pats Mantas Katleris yra guodęsis, tas pats Mantas Bartoševičius yra pasakojęs apie savo pirmuosius. Ir aš esu turėjęs tokių dalykų, kai mes esam su to pačiu dviračių pasirodė, kur atrodė viskas gerai, turėtų eiti, bet tarkim, tu paleidi naujos programos elementą, kuris trunka maždaug 10-15 minučių. Ir taip, dar ne. Tai šitoje vietoje visi, kurie taip daro, labai paprastai. Jie tas programas pasibando kažkur mažoj salytėj, mažoj auditorijoje arba kažkur važiuodamas per mažesnės sales ir tik po to jau ją paleidžia į didžiasias didmiesčių arenas. Bet žinot, jūs kalbat dabar apie, tarkim, ten Stonkus, Katleris, kuriuos išvardinot, jie jau dabar yra profesionalai ir jeigu jiems nepavyksta, jie moka su tuo susidoroti. Dabar jiems pavyksta. Taip, o dabar ir pavyksta, bet aš linkiu, kad kaip ir jūs sakot, profesionalas yra tas, kuris mažiau turi tų nesėkmių, bet esmė, kad jisai vis tiek bando, daro. Pavyzdžiui, kaip Waltas Disnėjus, jisai ten 30, man atrodo, kažkokių scenarijų ir išleidęs, kol 31 pavyko ir nenuleido rankų, bet ypač jauni žmonės, jie arba neprofesionalai, kažkas nepavyksta, tai čia ne man. Ir viskas, ir nusvyra rankos. Vadinasi, jie tiek ir norėjo daryti tai, ką bandė padaryti. Jeigu tu atsisakai iš karto po pirmos nesėkmės, tai vadinasi, tas kelias ne tavo. Aš visą laiką sakau, net kai teko dėstyti studentams šitoj kolegijoj, tai yra labai trumpa, labai aiški Čingischano pasakyta mintis, kurią reikia turėti visuomet, norint pradėti kažką daryti. Bijai, nedaryk. Darai, nebijok. Viskas. Elementaru. Tai šitoj vietoj iš tiesų, jeigu tu galvoji, kad tik padarysiu ir iškart sėkmė, iškart pinigai byra, saulė šviečia, aš žinomas, ne. Būk pasiruošęs nukentėti. Ir jeigu tu pasiruošęs būtent tai nesėkmei, tai tada tu subręsti sėkmei. Bet jūs į baimės tą aspektą neįtraukėte jaudulio, nerimo? Ne, tai skirtingi dalykai. Tai skirtingi dalykai. Jie giminingi, bet skirtingi. Nes kai tu, eisi dabar į sceną, būna baimė reali, bijau, kad užmiršiu tekstą ir taip toliau. Kaip pat atskirti, nes gali žmogus pagalvoti, aš bijau tai daryti, tai reiškia, Čingischanas taip sakė, geriau tada nedaryti, ne? Bet tai gali būti tiesiog tas nerimas, kaip amžinatilsį Šapranauskas yra sakęs, kad jeigu tu eini į sceną ir tu nejauti jaudulio, tai reiškia, su tavim kažkas negerai. Taip. Nes turi visą laiką jį jausti. Tai kitas gali supainioti su baime, nes jausmas labai artimas. Čia yra taip pat profesionalumas, nes to arba mokomasi specialiai, tarkim, teatro studijose, akademijoje ir taip toliau, kur mokomasi ne tik persikūnijimo meno, bet ir to paties savo vidinio jaudulio valdymo. Bet visi aktoriai, profesionalai arba žmonės, kurie dirba televizijoje, jie turi vieną tokį paprastą dalyką. Kai atsitraukia užuolaidos teatre, yra tam tikra riba, nes, tarkim, šviesa krenta iš priekio, iš salės, iš ten šviečiama.
ir čia atsitraukia kulisai ir krenta šešėlis. Čia nesimato, čia dar tamsa, šešėlis. Ten jau šviesa. Ir ta riba yra, kurią tu fiziškai peržengi, tu ją peržengi ir savo galvoj. Ir tu buvai, na, šiaip kažkoks ten, sakysim, ten Valinskas arba ten dar kažkas, ir staiga tu įeini, o tu dabar jau esi nebe Arūnas, o tu dabar esi jau Raimundas, kaip dabar vaidinam šitam spektaklyje Uošvis. Tai ar tu vaidini komediją, ar tu vaidini, sakysim, ten kokią tragediją, ta riba, jinai skirtinga. Aš tai taip simboliškai žiūriu į tą, sakysim, šešėlis ir šviesa. Va ta riba tarp šešėlių ir šviesos, jinai yra tokia psichologinė. Kiti kažkaip kitaip, bet jeigu tu eini prieš kamerą, tai ten tos ribos fizinės nėra. Bet staiga, kaip pasako, dėmesio, Action. Ir tada va, tu viduje, bent jau galvojate, įjungi tokį tumblerį, mygtuką tokį, tik, ir tada, labas vakaras, mėly susirinkusi, penktadienis, ir tada tu važiuoji. Nes tu prieš tai buvai, tu buvai tas, kur atėjo šiandien, galėjo sauliais prieš laidą Grimo kambarį, kalbėdamas su Andrium Tapinu. Pasiguot, Jezu, kaip užsiknisau, vakar vėlai grįžom iš ten spektaklio, o šiandien filmuoti reikia ten, Jo, tai tu buvai tas pavargęs šiek tiek leidžiantis savo apie tai kalbėti žmogus. Bet kai įsijungia kameros ir pasakoma, kad jau filmuojam, tu esi laidos vedėjas. Va ta metamorfozė, virsmas turi būti labai staigus ir aiškus. Čia tą patį galima taikyti ir versle, ir šeimoje. Kai taip, be jokios abejonės. Darbe patiri stresą, grįžti namo ir supranti, kad namo to neštis nereikia ir tiesiog persijungi. Va taip ne visada lengva padaryti, ypač kaip iš darbo grįžta. Tas senas geras anekdotas man pasakojo vienas pažįstamas žydų tautybės žmogus. Ir jie labai gerai pasakoja apie žydus. Kai grįžta žydas namo iš darbo, banke dirba, bet nesisekė visą dieną, ten kažką pinigų prakišo, gavo papeikimą, sakė, kad iš darbo, išmes jį, snervinės visas ir vaikšto po kambarį, pirmin atgal, o kitam kambarį uošvienė guli. Ir taip. Mama, jūs norėtumėt keptos žuvies? Norėčiau. Tai kelkitės ir išsikepkit. Ai, tada nenorėčiau. Tai gulėkit ir nepizdėlykit. Jis išsikrovė žmogus. Bet kokios bebūtų nuotaikos žmogus, kuris įeina į sceną arba įeina į kadrą, į studiją, jis tą virsmą turi turėti. Nes jeigu tu koks atėjai, toks blogos nuotaikos ir išeisi į kadrą tokios, tai žiūrovai tai labai iš karto perduosi. Tai va, tas dalykas. Ir labai daug tokių yra netgi tragiškų istorijų, bet jos labai jaudinančios. Tarkim, tas pats Žanas Polis Belmondo, legendinis prancūzų aktorius, amžinatilsį jau buvo iškilmingos netgi valstybinės jo laidotuvės. Bet to, kad jis vaidino, aišku, sovietiniais laikais jis buvo labai populiarus Sovietų Sąjungai ir Lietuvoje tame tarpe, toje pačioje erdvėje, nes tie prancūziški filmai, jie nepirkdavo sovietai iš Holivudo, jokių būdų, bet vat prancūziški filmai, jie tenais tas pats Pieras Rišaras, tas pats Depardieu, tai vat Belmondo buvo vienas iš tų, kuris buvo didžiausia žvaigždė Sovietų Sąjungoje, nes jis buvo gražuolis, bent jau ten moteris alpdavo. Tai va, jisai buvo ir puikus draminis teatro aktorius ir jisai vaidino spektaklį vakare tą dieną, kai avarijai žuvo jo sūnus. Ir kaip pasakė, mes atšauksim, jokių būdų. Tai yra mano tragedija, bet tai neturi tapti žiūrovo tragedija. Ir jis vaidino tam spektaklį. Čia, žinot, priminėt man tokią istoriją, visai nesenai su draugė, tarp švenčių pradėjom žiūrėti Draugų serialą. Taip. Ir aš, kuomet kažką žiūriu, kas man įdomu, aš visą laiką stengiuosi dar paskaityti internete informacijos apie tai, ką žiūriu. Jeigu kažkokį filmą, tai paskaitau recenzijas kažkokias.
Ir kas įdomu, kad Courtney Cox aktorė, kuri filmavosi Drauguose, viena yra serija, kur Jennifer Aniston susilaukė vaiko. Taip. Ir Courtney Cox įeina ir ten tą vaiką pasiema ant rankų, tai kelios dienos prieš jinai turėjo persileidimą. Ir jos gyvenime, realiam gyvenime įvyko tragedija, Taip. o jinai turi kitą dieną vaidinti sceną, kur jinai turi šypsotis ir džiaugtis dėl to vaiko. Ir tas net yra aprašyta, kaip įeina į vaidmenį ir kaip turi palikti tai, kas yra, nes žmonės turi lūkesti žiūrėti tą seriją ir tą darbą reikia padaryti. Taip, aišku, tokie dramatizuoti, gyvenimo surežisuoti atvejai, jie tik parodo tą kartais tos profesijos tragizmą, tai to paties Belmondo atveju ir koks variantas, Bet žinot, man iš karto kyla toks klausimas. Juk žmonės žiūrėdami scenos žmonės ekrane, ant tos pačios scenos teatre, jie susidaro įspūdį, kad tam žmogui visą laiką viskas yra gerai. Taip. Žiūrėk, jisai linksmas, jis fainas, kokios pas jį problemos. Jūs tiek, kiek metų sukatės visame tame, kiek jūs tos tragedijos matėte, kai tai yra tik tai įvaizdis, o kiek yra užkulisiuose. O gal pačiam teko kažkada save surinkti iš gabaliukų ir viską pradėti ne tai, kad iš naujo, bet tęsti. Buvo toks jūsų gyvenime momentas, kai... Buvo. Ir čia toli nereikia ieškoti. Buvo ne vienas, nes būna iš tiesų, kaip sakoma, kad ant dušios katės pjaunasi, bet tu turi šypsotis. Tai buvo pernai metais per Auksinius svogūnus. Balandžio 1-ąją. Mes filmavom anksčiau. Eteris buvo balandžio 1-ąją. Mes kovo gale filmavom ir savaitę prieš. Mes rašėme su Gintaru Zdebskiu tekstus dainom kartu. Ir likus keliom dienom iki laidos, iki svogūnų filmavimo Žalgirio arenui, paskambino jo sesuo ir pasakė, kad Gintaras numirė. Jo paskutiniai tekstai buvo rašomi kartu su būtent. Tai tokia savijauta sunkiai nusakoma iš tiesų. Ir tada tu vis tiek turi eiti į sceną su to pačiu kolega, partneriu Justinu Jankevičium, eiti prieš tos 1000 žmonių, eiti prieš tos 100 000, kurie žiūrės per televiziją. Ir tiesiog turi nustumti. Ta atmintį tu turi išsijungti tam laikui. Nors tu girdi, kad tu kalbi tuos tekstus, kuriuos tau yra parašęs, sakysim, tas pats Gintaras Zdebskis, tu klausai dainas, kurių tekstus jis yra parašęs, jos skamba scenoj, bet tu negali taip įsivaizduoti, kad jo nebėra. Tai va, tas dalykas iš tiesų jisai sunkiai nusakomas. Ir tai buvo pernai per balandžio 1-ąją. Turėtų būti tikrai nelengva. Kai kam būna iš tiesų didžiulė tragedija, aš pamenu, buvo kažkoks renginys, dar gerokai anksčiau ir mūsų šunys suvažinėjo. Aišku, tai nelyginami dalykai, kur draugas mirė, kolega, bendražygis, bendradarbis, bet tas toks, tau tiesiog skauda viduj. O kiek laiko turėjot šunį? 1,5 metų. Tas buvo toksai taksas ir, kaip sakyt, nespėjo per kelią visas perbėgti, nes jis toksai... Labai ilgas. Ilgas, jo. Juodas humoras čia. Juodas humoras gavosi, bet iš tiesų. Jo, ir taip. Arūnai, pereinant šiek tiek gal prie tokių linksmesnių temų. Tai ir šitos linksmas, žiūrint kaip... Ar egzistuoja jūsų darbe temų, kurių jūs, tikrai neliestumėt, nekalbėtumėt, nevestumėt, netgi jeigu tai būtų geras turinys, jeigu už tai ir gautumėt didelius pinigus, bet... Tai čia skirtingi dalykai, tai pinigai ir turinys. Žinot, sako, nežinau, ten žmogus yra prieš lošimus, bet ir yra prieš lošimus ir sako, bet mes tau sumokėsim milijoną. Gerai, tai ir pareklamuosiu lošimus tada. Turit tokias vertybės, kurių niekada neperžengtumėt ir net dėl gero turinio. Tai be jokios abejonės. Nors mes kalbėjom
su Mantu Bartuševičiu, mano kolega ir partneriu dabar spektaklyje, tai jis kaip stand-uperis, kaip komikas, jis sako, žinai, aš turbūt neturiu tokios viduj savo galvoju tos uždraustos temos, kurią negalėčiau pajokauti, bet reikia žinoti, kada ir kokioj vietoj. Nes, pavyzdžiui, tu negali kalbėti apie neįgalius žmonės. Vienaip arba kitaip. Pajokaut kažkaip, atrodo, kad ten vaikštai jau riba. Bet yra viena tokia komikė, kuri tai daro sėdėdama vežimėlį. Jinai turi negalią ir puikiai tai daro. Ir jinai iš tų dalykų labai smagiai pasišaipo. Sako, šiaip yra visi stand-uperiai. Aš esu sit-uperė, nes aš negaliu atsistoti. Sako, aš visą laiką sėdžiu. Tai šitoj vietoj, matot, kaip ir pajokavo. Klausimas, kas, kaip ir kokioj vietoj. Tai čia kiekvieno pasirinkimas, bet net ir senais laikais tu stengdavaisi atsirinkti. Tarkim, dar kai buvo mūsų laida prasidėjus, jau įsivažiavusi, taip ir ne, atėjo pas mus, pas mane asmeniškai į filmavimą vienas atstovas iš Sekundės banko. O. Čia prieš ar po? Čia kaip jau buvo jiems, ten, jie sako, vat mums jau buvo įsisukęs visas reikalas ir tengi buvo 2 etapai. Buvo pati pradžia, reikia pinigų? Pinigų yra. Bankas Sekundė. Ir paskui buvo antras reklamos toks užėjimas, didžiulis, masinis, kurie vyresnė tikrai atsimena. Bus tų pinigų. Tai jie prašė, kad tą tekstą skaityčiau aš. Nes aš buvau iš ekrano, ko gero, žinomiausias žmogus tuo metu. Ir jie siūlė tais laikais beprotišką sumą. Net $800. Oho. Padauginus iš 4, kiek čia litų gaunas. Tais laikais, taip, $800, tai buvo pusė automobilio. Jeigu tokia Jeigu Oka 1800 jo, tai padėvėtojų galima praktiškai už 1000 buvo pakankamai padorą. Kokia Lada 9 tenai. Padėvėta, jo. Taip. Tai va, bet aš sakau, ne. Būna, kad tas kažkoks 10 jausmas pasako, ne. Gerai pasirinkot. Nelyskim. Taip, gerai pasirinkot. Tai yra tam tikrų dalykų, kuriuos tu tiesiog išbrauki iš savo repertuaro. Apie tai ne tai, kad nekalbė, tiesiog tau galvoj net nekyla mintis apie tai daryti. Jūs kelis kartus paminėjot, tuo metu garsiausias, dabar tai turbūt nėra žmogaus, kuris jūsų neatpažintų. Nežinau, kaip jūs ramiai vaikštot ar neramiai gatvėse, bet jūs turbūt atpažįsta visi nuo mažo iki didelio. Nes, man 40, bet aš su jumis užaugau, nes jūs pradėjote 22 metų būti ir scenų, ir televizijoje, tai, o man buvo 8-10 metų, tai aš su jumis taip ir nežaidimą žaisdavau dar, tai įsivaizduojat. Turėjot gerą skonį. Realiai visą gyvenimą. Tai visi žino, kad jūs sėkmingas, visi žino, kad daug ką esat padarę, bet jūs pats, Arūnai, galėtumėte išskirti 5 jūsų fenomeno būtent aspektus, kas jūs pasidarė tokiu sėkmingu, ką jūs turite kitokio, arba ką jūs darėte kitaip, o gal iki šiol darote, ką kiti išgirdę galėtų suprasti to sėkmės formulę. Tai vieną iš to aš jau sakiau, tai bijai nedaryk, darai nebijok. Tarsi, kad tas ryžtas kartais ir net labai sveikas dalykas yra savikritika, kaip ir pasitikėjimas. Tai vat balansas tarp to suvokimas, nes tu negali daryti betoderiškai. Nors kažką... Kartais reikia. Kažką taip. Ir esu daręs tokių dalykų, ne tik telike, bet kaip mes už Vagolių verslą atidarėm Margaritį. Nusipirkom barą Labas. Prisimenu. Tai va, tai čia buvo toks, kur... Mes galim. Po $500,000 sukišom ir nesigrauži dėl to niekada. Tai vat, tas nebijojimas rizikuot ir pasiryžimas netgi pralaimėjus nesigraužti, viena iš sėkmės priežasčių. Vieną turim. Taip. Dar 4. Knygų skaitimas, išsilavinimas, be jokios abejonės. Tai yra, čia turbūt net ne savišvieta, bet kaip aš sakau,
kad ir apskritai bet koks žmogus, o ypač televizijos laidos vedėjas, jis išėjęs prieš kamerą negali būti kaip tokia sausa kempinė. Nes pameni, kaip būdavo mokykloje grįžti rugsėjo 1 ir visą vasarą niekieno nedrėkinta ant lentos krašto padėta kempinė. Sudžiūvus visiškai. Ir kai tu ją paspaudai, tai tik tokios dulkelės parūksta, visiškai tuščia. Tai va, tas žmogus, kuris išeina prieš kamerą arba į sceną, jis negali būti tuščia, tokia sausa kempinė. Nes tavyje turi būti perskaitytos knygos, tai yra tavo patirtis, tavo sutikti žmonės, su kuriais tu bendravai ir taip toliau, net ta pati muzika, kurią klausėsi, jie padaro, kad ta kempinė nėra tuščia, nėra sausa, tu paspaudi ir iš jos kažkas bėga. Tai va tas vanduo, kuris išbėga iš tos kempinės, ir yra tai, kuo tu gali dalinti su publika. Aš atsidėjau savo vieną mintį, mes šitą būtinai pratęsim, bet noriu dar išgirti 3 jūsų fenomeno sėkmės dalykus. Drąsa, tai šitą aš jau sakiau, kad nebijok, o kiek čia susakiau? Nu jau 3. Baimė, drąsa, knygos. Taip, be jokios abejonės knygos. Savęs pastovus lavinimas ir reiklumas savo. Būtina savybė. Aš tai manau, kad jūs esat perfekcionistas. Nes ne visada. Aš girdėjau, jūs neturit iki šiol, kur žmogus, man atrodo, geriau vedančio laidų su super protingais klausimais, kaip auksinis protas, kur jūsų kalba yra tiek išlavinta, jūs tikrai daug skaitot, tai akivaizdžiai matosi. Ir jūs iki šiol turit lietuvių kalbos ekspertę, kurią samdot perklausyti laidas ir tuomet dar skaitote jos pastabas ir iki šiol mokotės. Tai ir tai nepavadinsi perfekcionizmu. Kalba yra tavo įrankis. Ir jinai negali būti tobula. Nėra tokių žmonių, kurie tobulai kalbėtų. Net ir kalbininkai ir tie patys kartais netaip sukirčiuoja arba netaip pasako. Bet tobulėjimas ir tobulinimas yra nuolatinis procesas. Ir jeigu tu įsivaizduoji, užsidėjai pliusą, aš čia dabar esu geriausias ir viskas, ne. Kai tik tokį užsidėjai pliusą, tai tas pliusas tau tampa kryžium ateityje karjeros pabaigai. Nu jo, čia simbolika panaši. Taip. Tai va, tas pastovus tobulėjimas, norėjimas padaryti geriau. Bet čia koreliuoja su ta pačia literatūros skaitimo mintim, kur aš sakiau, smalsumas. Smalsumas ir optimizmas gyvenime. Tai yra būtini dalykai, kai tu turi tiesiog, kai sakau, aš visą laiką bendraudamas su auditorija, ypač su jaunais žmonėm, kai būna ten susitikimuose, stengiuosi jiem įkvėpti to noro domėtis, nes didžioji dalis, nemaža dalis, sakysim taip, jaunų žmonių, jie baudžia save nesidomėjimu, nesmalsumu, neazartu gyvent. Jie neturi. Jie gyvena savo burbuliukė tokiam ir atrodo, kad visas pasaulis yra čia. O kodėl galvoju taip yra? Nes aš, pavyzdžiui, aš save skaitau smalsiu žmogu, man įdomu viskas. Man įdomu net turbūt nuo draugės lūpdažių iki kažkokių filmų, kurie man galbūt neįdomus ir aš vis tiek noriu pamatyti ir savo akimis suprasti, ar ten verta ar neverta kažką daryti. Teatras, ten koncertai, kažkiek politikos, visur kažkur bandai įbesti tuos pirštus, kad jausti pulsą. Bet būna tikrai sutinki žmonių, kur sakai, klausyk, man tai čia neįdomu. Nu galvoju, bet kaip neįdomu, bent jau kažkiek žinoti. Kaip jūs galvojat, kuo skiriasi tie žmonės, kurie yra žingeidus ir tie, kurie nežingeidus? Kur čia yra atskirtis? Norint būti smalsiam, reikia į tai investuoti. Tai yra darbas su savim. Nes man, kaip pasako, žinot, man knygas skaityti yra gaidys, tai aš suprantu, kad gaidys yra tas, kuris taip sako. Nes iš tiesų jiems yra saugiau gyventi savo mažam burbuliuke. Bet kai jie iš jo netyčia kažkur išsprūsta į realų gyvenimą, jie pasijunta kaip nuogi. Aš kalbu apie jaunus žmonės. Ir tada, susidūrę su realiom problemom, jie pajunta, kad jie tiesiog nemoka, negali, nesugeba jų spręsti, nes jie save buvo izoliavę. Jie buvo įdėję save į savotišką dvasinį kalėjimą,
ir didžiavosi, kad va aš čia toks, aš čia neskaitau knygų, man čia neįdomu, man čia toks reikalas. Ir, tai tas nesmalsumas, jisai daro tam tikrus netgi neigiamus dalykus. Ir tada žmonės, kai pamato tą realybę, kartais nesusitvarko jau su savim. Iš dalies todėl mes ir esame viena iš labiausiai suicidinių valstybių pasaulyje ir Europoje. Nu ką, už lango realis toks, ne kažką. Ir man atrodo, kad mūsų organizmas pradeda streikuoti. Net to visai nenori. Arba netyčia, pavyzdžiui, visai kaip aš nesenai, paslydus nuo laiptų per šaltuką, gali pasitempti raumenis. Tad, kuomet reikia kažko patikimo ir greito, internete ieškok famisano.lt. Tai lietuviška internetinė parduotuvė, kur viską atrenka tik profesionalai turintys 30 metų patirtį. Siūlo aukščiausios kokybės produktus, tokius kaip Perskindol raumenims ir sąnariams ar Golamir purškalą. Žinai, kas geriausia? Svetainėje su kodu ARTUR visada gausi 17% nuolaidą visiems produktams. O mes grįžtam atgal į mūsų smagų pokalbį. Aš net esu iš jūsų nekartą girdėjęs iš jūsų lūpų kritikos jaunimui ir išsirašiau tokią citatą: jūs auginame narcizus ir ištižėlius, kurie žino savo teisės, bet nežino pareigų. Kodėl taip manote? Todėl, kad taip yra. Nes kai tu stebi tą visą dalyką, aš labai džiaugiuosi ir labai didžiuojasi jaunuoliais, kurie iš tiesų yra tų žmonių, bet jaunų su iniciatyva, azartiškų gyventa, atrasti, sukurti kažką naujo, bet kuo toliau, to aš labiau įsitikinu, kad jų nėra didžioji dalis, ir tai labai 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 gaila. Ir nemaža dalis tų jaunų žmonių, jiems atrodo, kad pasaulis visas jiems skolingas vien už tai, kad jie jame yra. Tas yra pasakymas, jeigu sustok žemę, mes išlipam. Jūs kažkiek esate ir tos atsakomybės tėvam permetę, nesakėt, jeigu būsim trejetukininkais, tai ir vaikus auginsim trejetukininkais. Tai... Taip, jeigu į pedagoginį mes priimsime jau paskutinis pasirinkimas, niekur nepriėmė, niekur tokie pažymiai, tai stosiu į pedagoginį. Būsiu mokytoju. Būsim. Jo, tai va čia. Kitas dalykas yra, aš visuomet pabrėžiu, kad taburetė ant dviejų kojų nestovi. Šiaip yra trys kojos yra stabiliausia, figūra trikampis yra mažiausias daugiakampis yra trikampis, tai taburetė turi būti ant 3 kojų. Tai aš kalbu apie vaikų lavinimą. Tai visų pirma yra pats vaikas, mokykla, valstybė, kuri deleguoja tas savo pareigas ir funkcijas mokyklai, ir šeima. Labai dažnai šeima, tėvai tiesiog nenori, labai dažnai ir nusimeta sąmoningai tas pareigas, aiškindami, kad mes ir taip dirbam, mes mokam mokesčius valstybei. Tai čia mokyklos darbas. Taip, mokyklos darbas yra. Ir vat vieną koją iš tos taburetės, kai išėmė, ant 2 kojų jinai nebestovi. Tai netinka tas variantas. Ir kita vertus, tas pats, negalime kaltinti vien tik to paties jaunimo, taigi yra mūsų kartos auklėjimo vaisiai. Čia labai, labai lengva pasakyti, na tai jau čia šitie. Ne, tai čia mes patys kalti. Taip, čia užburtas ratas. Jo, reiktų tą ciklą kažkaip sustabdyti, ne? Bet kaip manot, ką reikia padaryti, kad tas toks regresijos ciklas sustotų? Kad mes pradėtume vėl kilti į viršų. Ir tas suvokimas, kad reikia ir šeimoje tą daryti. Ir valstybė pradėtų reguliuoti. Sutvarkyti galų gale, neaiškinti ten visokias nesąmoningas akcijas, kur reklamuojasi politikai ir žurnalistai kai kurie, kad mokytojas prestižinė profesija iki 2025-ųjų. Tai va dabar atėjo 25-ieji. Pagerėjo prestižas? Ne. Atvirkščiai, kaip važiavo žemyn, taip ir važiuoja. Tai reikia realiai ne šūkių, o tikrai sutvarkyti galų gale švietimo sistemą, nes mes prarandam kartą po kartos. Kiekvieną kartą, kaip išeina iš dabartinės mūsų sistemos švietimo abiturientai, mes dalį jų esam praradę, nes pati sistema yra ydinga ir mokytojai seniai skambina pavojaus varpais, kad iš tiesų tai yra didžiulė problema ir jinai tik tai gilėja.
O negalime sakyti, kad yra ketvirta koja, tai socialinė medija. Ir ta visa daroma įtaka jaunimui, ne tik jaunimui, bet ir vyresniems žmonėms daroma įtaka, netgi propaganda visą ir taip toliau, juk tai yra tiesiog plaunamas smegenis įvairiais būdais. Ir jūs esat radistų laidoje dar prieš 5 metus pasakęs, jog labai nemėgstate influencerių, nes jie nemoka suregzti rišlaus sakinio, bijo viešumo ne prieš savo kamerą. Kaip manote, ar situacija keičiasi? Ne, nesikeičia. Tik blogėja. Kai kurie iš tų, kurie buvo tokie juokingai apverktini, kai kurie iš jų prasimušė, prasilaužė viduje ir atrodo, kad ir neblogai, bet kai kurie savo tuo visišku nežinojimu, analfabetizmu, jie net didžiuojasi. Ką reiškia didžiuojasi? Nu, vat jie tokie, vat mes tokie. Vat taip, aš asmenybė, vat aš tokia asmenybė. Nors ten tos asmenybės, tai vat net nesimato, kaip žvirblio protelis. Ir man labai, aišku, aš suprantu, kad tai yra kaip ir, bet geriausias pavyzdys, tai aš apie savo kolegas galiu, aš jų nekritikuoju, aš tiesiog turiu savo nuomonę, kad ir tie patys, vėl tie patys, Katleris Stonkus ir Rolandas Mackevičius, kai jie daro savo tą podcastą, vėl tie patys, jie toks vaizdas, kad be keiksmažodžio rusiško jie negali surišti minties arba sakinio, žodžio su žodžiu. Bet jie pasakys, kad čia toks formatas. Taip, bet tai jisai toks būtinas, man klausimas kyla. Jeigu tu, išimi keiksmažodžius ir pažiūri turinį, tai ten, daugiau nieko. Ir tada atsiranda problema, kuri akivaizdžiai matoma. Mantas Katleris dabar veda laidą Paskutinė vakarienė, kuri transliuojama yra per TV3, per televiziją. Ir tas Katleris, kuris yra tuose pasikalbėjimuose kitokiuose su Rolu ir su Stonkum, jis labai nejaukiai jaučiasi, kur nebegali to pertaro visokiais tenais žodžiais, negali pasakyti. Ir jam ta kalba stringa. Ir aš matau, kad jam yra tas toks, jis išėjęs iš savo komforto zonos. Suprantat? Čia yra skirtingas dalykas. Kai man, sakysim, dabar, aš ne tiek dabar pagal siužetą, pagal vaidmenį, ten aš turiu porą scenų, kur spektaklį aš keikiuosi. Ir kaip jum? Man labai gerai, nes tai yra natūraliai. Taip. Natūraliai, nes atėjęs žentas, kuris tenais pradeda šnekėti nesąmonės, pasako kažką apie mano mirusią buvusią žmoną. Tai automatiškai, kai tu jį pasiunti iš namų toli garsiai, kad jo. Bet pats Mantas po to jau, kai ateina pripiešęs ginti savo ieškoti teisybės, tai ten jau jis jau ten deda 5 aukštais. Bet yra pateisinama, už tai, kad yra toks vaidmuo ir žmogus jau nesivaldo, nes tiesiog yra, visiškai. O Arūnas gyvenime keikiasi? Yra aplinka, kurioje jūs jaučiatės taip laisvai, kad galite nevaržytai nekontroliuoti savo kalbos, taip kaip jūs sakote, jog ją reikia kontroliuoti televizijoje, nes visgi tai yra atsakomybė. Bet savo aplinkoje kažkur esate visiškai laisvas. Aš leidžiu savo nusikeikti ir dėl to nematau jokios problemos. Ypač kai vairuoju. Net iš šalia. O jūs norit pasakyti, yra žmonių, kurie vairuodami nesikeikia. Man atrodo, čia geriausia aplinka išsilieti. Ir tu nesakai, o tu rūkštelė. Ne, tu jau tokį dedi, kad tai iš tiesų yra įrodyta, kad tas Vladimerė. Ne, nesakai tokių dalykų, kaip tą visiems įprastą rusišką žodį, ir jis atlieka tą nuraminimo funkciją. Kita vertus, supraskim, kad tas pats Algis Ramanauskas, Algis Greitai, ne? Kai jisai keikiasi kaip radio šou veikėjas, personažas, tai yra vienas dalykas. Bet jis kalba
bet vakar kaip tik turėjom irgi su juo tinklalaidę eilinę, kai jisai kalba, jis vienas dalykas yra apsiskaitęs, išsilavinęs, šviesus žmogus ir jam nereikia mintise prieš sakinį sakant iškarpyti tuos visus, ir taip toliau. Jis kalba taisyklinga lietuviška kalba, nors daro klaidas, kurių nepripažįsta, nes sako, čia yra kalbajobų nuomonė. Aš taip nemanau. Kalba yra gyva. Tai mes su juo esame apie tai daug kartų kalbėję ir ginčijasi. Yra buitinė kalba, kurią jisai gina, bet yra bendrinė norminė kalba, kur yra etaloninė. Tai niekas nesako, kad mes turim kalbėti tą etaloninę kalbą, nes mes turime tarnybių, mes galim dzūkuoti dzūkeliai, ten suvalkiuoti, su Marijampolė, suvalkiečiai, taip toliau. Kaip Paulius Samoška iš viso ten žemaitiškai šneka. Tai netgi labai gražu ir simpatiška, taip smagu girdėti tokią kalbą. Be jokios abejonės, bet jis yra tokiu būdu išskirtinis, nors yra nemažai žmonių, kurie išgirdę tiesiog ilgai girdėdami tokią tik žemaitišką kalbą, jie susierzina ir nebetampa jo simpatikais. Yra ir tokių variantų. Tai čia kiekvieno reikalas, kaip pasvert. Tarkim, ta pati Ugnė Siparė, man jinai yra ne tik nuostabiai graži moteris, laidų vedėja, bet jinai yra ir suvalkietė. Ir niekur nedingsi iš to viso. Ir jinai sakė, anksčiau man būdavo nejauku, jinai bandydavo tą dalyką paslėpti, o dabar tiesiog yra jos išskirtinis toks bruožas ir man tai yra labai žavu. Bet tikrai suvalkietišką akcentą yra sunku paslėpti. Aš kiek pažįstu suvalkiečių, jis vis tiek lieka. Jie gali kalbėti tikrai aukštaitiškai, bet pas juos vis tiek lieka tas poskonis. Jie tęsia tas balsės, tai čia normalu, nes aš būdavo vaikystės vasaras leisdavau Šunskuose pas senelius, čia prie Marijampolės, 7 kilometrai, o mes gyvenom Šilutėj. Tai aš atvažiavęs pas senelius vasarą į kaimą, pusę mėnesio iš manęs juokdavosi, nes aš žemaičiuodavau. O kai grįždavau į Šilutę į mokyklą, tai aš suvalkiuodavau. Bet tuo labiau, kad suvalkiečių kalba yra tapusi mūsų bendrinės kalbos pagrindu dėl labai paprastos priežasties. Tiesiog tais laikais didžioji dalis kalbininkų ir apskritai išsilavinusių žmonių, baigusių aukštuosius mokslus, netgi ir kunigų seminarijas, buvo iš Suvalkijos. O kodėl? Ten buvo turtingiausios Lietuvoje žemės. Derlingiausios. Va, čia labai, pažiūrėkit, kiek yra suvalkiečių ant buvusių mūsų litų. Didžioji dalis suvalkiečiai. Tas pats Basanavičius, tas pats iš Oškinių kilęs ir taip toliau. Tas pats Kudirka. Tai šitoj vietoj tai yra labai labai objektyvus dalykas. Jablonskis be jokios abejonės. Jie už tai ir paėmė pagrindų būtent suvalkiečių tarmę kaip lietuvių bendrinės kalbos. Žinot, aš dabar jūs pasakot ir šiek tiek galvoju, o jūsų neerzina, arba jums nelinksta ausis, kuomet jūs klausote, dabar esate jau youtuberis, sveikinu su nauju kanalu, nelinksta ausis beklausant lietuviško turinio, kaip jaunimas, tie, vedėjai, tokie kaip aš, kurie sukūrė savo kanalus ir bando savo mažas televizijas kurti, kaip kalba jie? Ar jums nelinksta ausis beklausant jų? Nes jeigu tai kalba personažas, aš mačiau, kaip dirba toks Nedas, buvęs mano studentas, su kolega, jie kažkokius ten turi irgi tinklalaidę, aš net esu filmavęs, ten paprašė jie. Tai kalba personažai, man nelinksta. Bet kai tu girdi, kaip kalba visiškai neišsilavinusio žmogaus smegenis, tada man tokia šiek tiek svetima gėda. Nes kalbėjimas eteryje, ar tai yra tinklalaidė, ar televizija, nesiskiria niekuo. Tik tais transliavimo techninės priemonės. Ar tu žiūri per teliką, ar ten. Bet jeigu žmogus durnas matosi ir internete, ir televizijai, tai čia nepaslėpsi. Bet problema ta, kad jie nevaidina. Jie tokie yra ir tuo didžiuojasi, kaip mes sakydavom, juokaudami, žinai, tau taip lengvai sekasi, įtartinai lengvai sekasi vaidinti durną.
Bet man labiau linksta ausis, tas jaunimėlis gal dar prasilauš, jeigu jie žiūrės tą mūsų šitą tinklalaidę, aš dažnai apie tai šneku, kad, na, pasistengkit save lavinti jau vien dėl to, kad himne yra žodžiai vardantos. Tai vardantos Lietuvos, bent lietuviškai išmokime, pasistengime kalbėti taisyklingai ir nesakyti, kad man viskas. Bet man labiau linksta ausis, kai aš klausau, kaip kalba politikai, mūsų visuomenės elitas, veidrodis. Aš pasižiūriu, taip. pasižiūriu transliacijas vis kartas nuo karto, nes ypač jeigu būna koks emocionalus projekto svarstymas, tai ten jau deda jie jau atsivedėję. Arūnai, o jums kaip nostalgija yra? Ne, nėra. Apie tą, kaip jūs pavadinot, didžiausią Lietuvos teatrą. Ne, nėra. Net pravažiuodamas pro šalį pasižiūriu. Specialiai dar lanką padaro. Ne. Nejaučiu alergijos, bet nejaučiu nostalgijos. Tai va, kai jie kalba ir jau kokie tenai, sakysim, 4. arba 3. jau per kadenciją svarstymas biudžeto, jie vis tiek yra biudžetas, jie kirčiuoja biudžetas, komitetas. Klausykit, jums rimtai taip nusispjaut? Ir čia aš tiktais va tokius moteris, yra moteris, pirma kirčiuoti. Yra tam tikri dalykai, kuriuos reikia išmokti. Tai va, aš labai norėčiau, kad, sakysim, kancleris įsteigtų naują etatą, galbūt ir šalia Seimo kalbininką, kuris tiesiog pateiktų dažniausiai pasitaikančias, nereikia net sakyti, kuris Seimo narys tai pasakė, bet kiekvieną savaitę pristatytų ir išdalintų jiems, ateini ir tu randi padėtą, arba geriausia padėti jiems po nosim. Nes jeigu įdėsi į kompą, tai sakys, mes neradom, mums čia, ten visokių yra tokių liaušų. Tai vat, rado lapelį su raudonom pabrėžtom kalbom, kirčių, stilistikos, kur yra slavizmai, rusicizmai, barbarizmai, nevartotinos svetimybės ir taip toliau. Tai va, čia pradėkime nuo jų. Nes kai tautos elitui, kuris leidžia įstatymos, reguliuoja, kaip mums gyventi, jeigu jiems nusispjaut ant lietuvių kalbos, tai mes negalime kaltinti tų vaikų, kurie vaidina, šneka arba nusikalba pagal save. Tai pradėkime nuo viršaus. Taip, sakys, jeigu jie taip gali, tai jau kodėl aš negaliu. Taip. Ir kai paklausai, kartais iš tiesų, kai kalba ir valstybės vadovas, prezidentas, tai jo kalbos kultūra irgi, taip sakyt, norėtųsi geresnio varianto. Ir čia labai gerai mes su vienu kolega esam diskutavę, kad, matote, kolekcionuoti knygas ir skaityti knygas yra 2 skirtingi dalykai. Geriau mažiau kolekcija, bet perskaitytas. Taip. O Arūnai, kiek yra tas knygų skaitimas? Jūs taip dažnai sakot skaityti knygas. Dabar žinot, maksimalistai kokie sakys, nu tai viskas, dabar 52 knygos per metus. O kitas sakys, tai aš perskaitau vieną knygą, nu tai normaliai po kelius puslapius į dieną, tai aš skaitau. Kas yra tas knygų skaitimas? Kaip čia? Kaip troškulys. Aš nežinau, kiek tu galėtum atsigerti to vandens iš karto, nes aš žinau tik vieną dalyką, kad iš karto išgerti 8 litrai vandens yra mirtina dozė. Žmogus gali apsinuodėti vandeniu. Paskaičiuoti yra, bet fiziškai, ko gero, neišgertum. Nors yra mirties atveju, kai žmogus ten stengiasi net per laiko tarpą išgerti, ten išgėrė 7 litrus ir jis numirė, nes išplovė tuos mikroelementus iš savęs ir tiesiog sustojo širdis. Tai žinot. Tai čia, ką, norit pasakyti, jeigu per daug skaitysiu? Ne, jeigu tu save versi daryti dirbtinai, tai ko gero, nieko nebus. Bet jeigu tu jusi tą tokį poreikį, kurį išsiugdai, jį galime išsiugdyti. Tai yra pats geriausias dalykas. Ir tada jau tu pats sprendi. Aš turiu vieną labai labai gerą pavyzdį ir jau vien dėl šito aš gyvenime galiu pasakyti, kad jis prabėgo ne veltui. Aš turėjau vieną studentę SMK kolegijoje, kuri nebaigė kurso, nes jinai laukėsi ir išėjo. O
aš buvau netgi sudaręs sąrašą 50 knygų, ten gal net ir daugiau, žmonėms, nes aš pamačiau, kad jie tikrai, jie neskaitė. Netgi tos programos, kuri, jie neseniai baigė prieš 2-3 metus, kai kurie iš vis prieš metus baigė mokyklas, ir kai paklausė, kas yra, kokie kūriniai sudaro Marcinkevičiaus draminė trilogija, ten Mažvydas, Katedra, Donelaitis neįeina į tai, nes ten papildoma drama, Mindaugas, Mažvydas, Katedra, tai mažoji dalis tik surašo. O galiu paprašyti jūsų po laidos pasidalinti, mes įsidėsime po video Mielai. Sąrašą, kad žmonės galėtų... Ir tai nėra sąrašas knygų, kurias tu perskaitęs iškart geriau o dabar aš esu jau toks. Jau viską, aš dabar jau galiu vesti bet kokią laidą. Ne. Mano nuomonė, tai yra sąrašas sudarytas tų knygų, kurios yra kaip atsvara, alternatyva tai mokykliniai programai, kuri iš tiesų nemaža dalim, bent jau pagal mano suvokimą, jaunų žmonės, gerai sakysim, nežaloja, bet nestimuliuoja domėtis, neskatina, neragina tą literatūrą, kurią verčiama skaityti. Jie atstumė nuo tos literatūros. Na, iš tiesų, kai tu 10 klasėje ir 11 turi skaityti Altorių šešėlį, ar tikrai, matyt, mokyklos programos sudarytojai supranta, kad jeigu jie mokykloje neperskaitys, tai gyvenime neperskaitys. Irgi yra toksai dalykas, bet Antano Vienuolio su visa meilė jo kūrybai, bet Paskenduolė, ten tie visi, kaip aš sakau, grūzai, šitoj vietoj labai tinka tas barbarizmas atėjęs iš slavų, iš rusų. Toks žmūras eina, kaip tu visą laiką jautiesi kaip po cepelininiu dangum ir tau visuomet smegenyse vakarą, prieblanda tokia. Ir atstumė, nes jaunas žmogus jisai nori ir mėgautis gyvenimu. Tai šitos knygos, bent jau kurias aš visas skaitęs, aš iš daugybės, iš tūkstančių skaitytų, bent jau šitas parinkau, jos yra labai įvairios. Čia, sakykime, daugybos lentelė tokia, kurią reiktų išmokti ir turėti. Ne, jos nereikia išmokti. Tu gal ne visas jas skaitysi, bet gal tu pataikysi kaip žuviai masalas. Ir užkybo, ir atsirado tas noras, nes ten yra ir pasakos, sakysim, ta pati, man gražiausia pasaka apskritai yra Astridos Lindgren broliai Liūtaširdžiai. Jeigu teko skaityti, tai sveikinu, jeigu ne, tai tuo labiau sveikinu, nes tas malonumas laukia ateityje. Kaip žinot, su serialais būna, sako, matei tą serialą? Ne, kaip aš to pavydžiu, kad tu dar nematei. Ja, bet jeigu tu... Dar norėčiau ir aš pažiūrėti. Liūtaširdžius būtinai, jeigu neskaitęs ir jeigu yra neskaičiusių, tai yra net nuo tokių iki to paties Henrio Kissingerio diplomatijos, kur jis amžinatilsį neseniai iškeliavo, bet ta knyga lietuviškai išversta, labai gerai išversta, iš tiesų, kas tingi arba nenori, arba negali originalo kalbą skaityti, yra puikus lietuviškas vertimas. Tai jos yra labai skirtingos. Kaip jūs vertinate alternatyvą audio knygos? Skaityti yra viena, tu matai raštą, tu įsidedi į galvą. Aš įsivaizduoju, kad skaitimas jisai ugdo ne tik tai, kad tu kažką sužinai, bet tą visų sakinių sandarą, minčių seką, nes tu vizualiai tai matai. Ar audio knygų skaitimas, manote, lygiai taip pat yra vertingas? Ar jisai yra labiau kaip mūsų podcast'o klausimas? Jis yra gerokai vertingesnis už visai nieko neskaitimą ir neklausimą. Tuo labiau, kad aš tik vakar įgarsinot kažkokią knygą. Garsinu, nes mane prišnekino, aš labai tingėjau, man Andrius Tapinas sako, žinai, ten daug darbo, bet kažkaip man nekalbėjo mano pačią knygą išleistą, kur išėjo, sako, išleiskim ir audio variantą. Tai aš dabar kankinuosi skaitydamas savo parašytą tą visą dalyką, tai vakar turėjau 3 valandų sesiją, tai varginantis dalykas, bet yra poreikis, tai kodėl ne. Skaitant knygą, kiekvieno mūsų galvoje gyvenantis režisierius, ar toks, jisai pradeda kurti vaizdinius.
Nes, tarkim, jeigu tu pažiūri filmą, na gerai, paprasčiausią dalyką, Trys muškietininkai. Ne? Jeigu tu matai, kad Portą vaidina tas pats Žeraras Depardie, tai tu ir matai jį tokį, nes jis tau sukurtas kaip sukramtytas maistas. Jį sukūrė tau tą vizualą, sukūręs režisierius ir aktorius. Bet kai tu skaitai knygą ir nematęs filmo, tai tas Portas, jisai bus toks, kokį tau sukurs tavo Mūsų galvoj. abiejų portai bus skirtingi. Skirtingi, jo. Bet žiūrėkit, mes skaitom tą patį tekstą. Ant balto popieriaus juodos raidės, ženklai, kažkokie kringeliukai. Ir jie virsta mūsų galvoj vaizdiniais. Tai nepaprastai lavina vaizduotę. Ir tie žmonės, kurie sako, oi, man čia nieko neduoda. Jūs net nesuprantat, kiek duoda. Jūs net nesuprantat, kiek jums duoda poezijos mokymasis. Už tai, kad vienas dalykas, tai yra vaizdinga kalba, nes jeigu gera poezija, tai ten ir geri poetai, jie ne tik rimuoja, ritmuoja, bet pasiima ir tas, sakysim, meninės išraiškos priemonės, nuo hiperbolės iki visų kitų dalykų. Kalbos, sakysim, tie, kaip jie dabar pavadinti, bendrai, vaizdingi posakiai, vaizdai ir taip toliau, frazeologizmai, jie nepaprastai turtina kalbą, nes nors tu atrodo, kad perskaitai ir išgaravo. Ne. Jis kažkur tikrai nusėdo tavo smegenyse kažkokį staličiuką ir jeigu jūs lavinsit save taip, tai net nepajusit kažkada, kai, tarkim, tą pačią merginą kalbindamas, atsidaro staličiukas ir to jau, ir galiu pacituoti. Jūs galite, taip. Ir žodyną praplečia ir viską. Tai taip, ir vaizduotė lavina. Tai netgi, kai mes dirbome su studentais toj kolegijoje, kurią aš vis paminiu, tai ten būdavo pastovus, mes turėdavom 6 valandų per savaitę, sakysim, tą vieną dieną paskaitą, susitikimą, tai vienas iš tokių dalykų būdavo, kad jie turėdavo ateiti išmokę po vieną naują eilėraštį, kurį turėdavo sakyti, atsistoję prieš auditoriją. Geras. Tai vienas dalykas lavina skonį pasirinkti, nes iš pradžių ten mokydavosi tokius, kad taip klausai, gerai, bet nieko nesakai. Ir tada jie pajunta, kad, nes kažkas iš grupiokų paskaito tokį, kur visi taip, ir susimąsto. Ir jie klausia, o kodėl čia mes? O todėl, pirmas dalykas, tai nepaprastai lavina, moko vaizduoti. Ir tu pajunti, kad tas pats darbas televizijoje visų pirma yra labai kartais nusibostanti rutina, kuriai tu turi ir kasdienybė, kuriai tu turi paklusti. Kaip ir kiekvieną trečiadienį tu turi ateiti pasiruošęs ir išmokęs mintinai eilėraštį. Tai lavinimas apskritai. Ir tai kas iš jūsų manimo yra iš viso pats geriausias televizijos profesionalas, iš profesinės pusės, ne asmenybinės pusės, bet profesinės pusės, kuris tikrai atitinka to vedėjo kalbos, visų manierų, taisyklių atitikmenį. Kuri čia būtų? Ar čia žinių vedėjas, ar kas tai? Jūs jau painiojat žanrus, jūs matot, išskiriat žinių vedėjai, tarkim, tos pačios Lietuvos televizijos, jau ten yra taikomi visai kiti reikalavimai. Ten yra profesiniai reikalavimai, kurių netitikdamas tu nepakliūsi į nacionalinio transliuotojo eterį skaityti žinių, tarkim. Čia jau yra aukščiausia. Taip. Ir ta pati Eglė Bučelytė, puikiai kalba Regina Jokubauskaitė, bet jinai ten dabar jau eina labiau pramoginiai dalykai. Aš tiesiog turbūt klausiu tam, kad įsivaizduot, žinot, žiūrovas mūsų dabar žiūri, galvoja, gerai, tai čia ten veda ir tas laida veda. Bet kad sureitinguoti sudėtingumo... Mes negalime painioti žanrų. Tai paimkime žinių vedėjus. Tai aišku, pirmoje vietoje bus nacionalinio transliuotojo LRT. Čia yra aukščiausiai jau. Lyginant su kitais vedėjais, taip, nes kai kurie tenais ir užsižaidžia ten, ir dar kažkas. Tas pats Gintaras Deksnys yra puikus profesionalas, beje, bet pramoginio, to laisvesnio žanro vedėjai, jie negali būti painiojami. Nes paimkim, bent jau kiek man yra tekę dirbti, labai gaila, bet šis žmogus jau iškeliavęs, tai savo žanro, galim pasakyti,
Genium buvo kaip vedėjas, pramoginis buvo Šapranauskas Vytautas. Aš taip ir galvojau, kad pasakysiu. Taip, man yra su juo tekę ne vieną kartą dirbti ir scenoje, ir renginiuose. Tai tiesiog būdavo vienas malonumas su juo tai daryti. Net ir pažvėjoti, ant kranto atsisėdus ir pasišnekėti, arba net patylėti. Su juo būdavo apie ką net patylėti. Vat čia įdomu. Vat čia rodo žmogaus tūrį ir jo išsilavinimo apsiskaitimo, jis buvo velniškai apsiskaitęs, tą gylį ir būtent tą apsiskaitimą ir visą kitą rodo, kad apie jį, su juo buvo apie ką net patylėti. Čia esmė. Labai paradoksaliai skamba, bet taip yra. O labai daug yra žmonių, kurie ateina, ypač komerciniuose kanaluose, kai jie startuoja, tai tengi atrodo, kanalas, aišku, ten jį jau suka kaip įmanoma, ten promina ir taip toliau. Ir jis kartais pasijunta, aš tikrai dievas. Aš čia viską darau gerai. Ir pasižiūri, kaip jisai elgėsi kadre, tai taip galvoju, turbūt ilgai netems. Žiūri, po 3 mėnesių jau nebėra tos laidos ir taip toliau. Tai čia turbūt reiktų skirstyti pagal žanrus. Tai, o iš pramoginių, tai... Aišku, labai neblogi yra Auksinio proto vedėjai. Arūnas Valinskas girdėjau tokį visai neblogą. Daug metų jis jau ten televizijoje. Labai. Sako, per jį nauji veidai negali ateiti į televiziją. Nepriima, vis tik seni tie veidai. Vis nauji veidai nori papulti. Aš visą laiką tokiem atsakau paprastai. Žiūrėkit, 4 metus aš dirbau Seime. Taip sakant, atitarnavau tėvynį. Daviau jum erdvės. Kas jums trukdė sukurti Auksinį protą ir dabar jį vesti 12 metų? Nu, tai kas jums trukdė? Jau 12 metų. Jo. Wow. Jo. Bet žinot, aš galvoju, kad šiaip jūs esat labai drąsus žmogus. Kodėl? Žinot, iš esmės žmonės, kuomet jie sulaukia skambučio iš mokesčių inspekcijos arba iš policijos, juos apima tokia vidinė baimė iš karto, kad kažką padariau. O jūs 99 metais gaunat baudą ir naglai sumokat ją centais. Iš kur pas jūs tiek naglumo? Va taip pat paimti ir aš suprantu, pinigai yra pinigai, bet visi suvokiam, kad tai yra tikrai drąsus poelgis. Bet tai yra centai irgi yra pinigai. Tai šitoj vietoj labai trumpai, aš visos istorijos nepasakosiu, čia buvo apie užminuotą viešbutį per Žvagulio vestuves. Taip, mes tą istoriją visą labai daug žino. Ir tos monetos, taip sakant, jos čia jau padarytas pokštas, kurio nepakartosiu. Čia jau, tai yra istorija. Bet pranešimas apie grėsinti visuomeniai pavojų gali būti traktuojamas ir kvalifikuojamas pagal 2 kodeksus. ATPK, tai yra administracinės teisės pažeidimų kodeksas, ir pagal BK, pagal baudžiamąjį. Priklauso nuo pavojingumo laipsnio ir padarytos žalos. Tai ten padaryta žala, prokurorai, kurie tą bylą iškėlė, jie kreipėsi į policiją, tai su visa amortizacija, su kuru, visų kitų ten tų dalykų, kur atvyksti į vietą, su žiguliuku atvažiavo dar kažką, netgi su ginklu ten, jie paskaičiavo, kiek laiko buvo, sakysiu, žmogus. Kiek reikėjo ginklą išimti. Neišimti, bet jisai buvo tuo metu... Prisektas. Tai jie priskaičiavo 59 litus, o norint turėti didelę žalą, kad galim būti kvalifikuoti pagal BK, tai reikėjo nemažiau 250. Nėra šito požymio. Pritrūko požymio. Ir tada atsirado tas dalykas, kad bandom per padidintą pavojų visuomeniai. Ir jų pasiaiškinimai, kurie buvo va tokio dydžio, per pusę puslapio, jie virto tokiais maždaug 2-3 lapų romanais, kaip ten jie skubėjo galvodami, kaip reikia žmonės evakuoti, nes jiem tiesiog prokurorai pasakė, ką reikia surašyti, kad atitiktų būtent šitą požymį. Kad iki tol buvo panašių apie 200 bylų Lietuvoje Respublika, kaip valstybė, nepriklausomoje, per tuos metus. Ir visos buvo kvalifikuojamas pagal administracinių teisės pažeidimų kodeksą. Man kitą dieną po šito viso pokšto paskambino mano buvęs grupiokas, kuris dirbo prokuroru. Ir sako, žinok, Valiau, tau baudžiamąją bylą siūlo. Sakau, baigtų juokaut.
Jo, sako, duotas nurodymas. Jūs pažiūrėjote iš praktikos, kad, nu, tikrai taip nebus, tai bairis tikrai pavyks. Ne, ten viskas aišku, nes buvo. Bet buvo nuspręsta paimti atpirkimo ožį ir parodyti, kad, aišku, tu negali būti tas, kuris, va taip, sakysim, piknaudžiauja, tai aš tuo pavyzdžiu tapau. Bet tada man kilo norą, jūs padarėt parodomąjį procesą, mes padarysim parodomąjį mokėjimą. Tai čia, taip sakant, priežastis ir pasiekmė tokį sutiko. Ir taip ir darė. Ir ten jau tada mes, jūs padarėt šou, tai mes irgi padarysim šou. Padarėm šou. O žinot, dar vienas yra akiplėša, toksai jums gerai žinomas Egidijus Dragūnas, kuris pasisiūlė prieš porą metų, kad jam atneštų jūsų galvą. Girdėjau. Tai kaip tas, aš kažką skaičiau, kad jūs ten ir lyg ir planavote į teismą kreiptis, taip jau, kas vyksta su šitą istoriją? Vis dėlto jisai laukia tos galvos, ar kaip čia, kas čia bus? Aš atvirai šnekant, tą visą medžiagą aš perdaviau advokatams ir ten jie kažką ten dėliojasi. Aš tikrai neturiu laiko nei vaikščioti, nei dar kažką daryti. Žodžiu, numetėt į šoną ir viskas. Jo, ten jie dabar, ar ten kažką darė, ar kvalifikavo, nežinau, dėl tokio veikėjo. Bet mano ir lieka tas pats pasiūlymas, kad, na, gal tu nemaišyk kokso su degtinė, tai nereikės tokių nesąmonių šnekėti. Bet čia vat vėlgi ta socialinė atsakomybė, ne? Ką duoda mūsų socialiniai tinklai, kiek tos laisvės reikšti savo mintis. Ir kartais neapgalvotai padaryti, kas vis dėlto lieka. Žinot, vienas dalykas, kai tu padarai neapgalvotai, kai aš paskui ten parašiau, sako, Valinskis uždraudė selo koncertus. Tai yra melas ir netiesa visiškai, manipulacijos, meluojant, nes aš tiesiog kreipiausi į žmonės, kad tiesiog neikit į tuos koncertus ir pažiūrėsim, ką jis darys. Tai tas pasakymas, kad galit neit, jis neuždraudžia eit. Ir tiek. Duoda pasirinkimą. Taip, pasirinkimas, bet niekas čia neuždraudinėjo ir nepasakė. Aš nesu valstybinė institucija, kuri tai gali padaryti. Lygiai taip pat gali priimti sprendimą žmogus eiti į koncertą ar neit. Gali būti, sakysim, vieno arba kito centro kultūros vadovas gali priimti sprendimą nuomuoti jam salę ar nenuomuoti, lygiai taip pat kaip Žalgirio arena priėmė sprendimą tam tikrą laiką nenuomuoti, suteikti. Tai čia jo. Bet mane labiausiai po to pašiurpino kitas dalykas, kai darė jisai savo tą koncertą Žalgirio arenoj, Kaune stadione, pavasarį, dar reklamuojant šitą koncertą, buvo pareiškimas jo paties, cituojamas tenais ir jo vadybos, per visus portalus perėjo, netgi aš paskui dar pasitikrinau, įlindau į 15 min, kad jo koncertą tam arenui, ten dalis pinigų bus skiriama tenais Ukrainos kultūrai remti ir jo koncertą apšildys kažkokia ten labai garsi Ukrainos grupė muzikos. Kaluš, ar man atrodo, ar kažkokia, bet iš tų. Aš paskambinu Ruslanai, mes esam vedę renginį Ukrainai Kauno Žalgirio arenoj. Paskambinu Ruslanai, tai Eurovizijos, žinai apie ką aš teka. Jis dainininkė, sakau, Ruslana, žiūrėk, ar ta grupė, kuri dabar čia atvažiuoja apšildinti selo koncerto, tai jinai žino, su kuo susideda. Žino, kokia jo yra antiukrainietiška pozicija, ką jis yra pasakęs. Sako, aš nežinau, aš pasidomėsiu. Ir po to jinai jau perskambina. Aš kalbėjau, sako, su tos grupės vadybininkai, su tais pačiais muzikantai. Sako, jie nieko nėra girdėję apie tą faktą, kuris pas mus viešinamas. Kad jie iš viso dainos? Taip, kad jie dalyvaus. O čia aiškinama, kad jie dalyvaus koncerte, bando nuplauti savo pasakymą, kad tegul jie šaudosi, durneliai ten tarpusę veš už tai, ką geriu alų. Ir jis tada dar meluodamas labiau, kad tai nėra mano išsigalvojimas. Atsiverskite praėjusiu metu pavasario būtent selo koncerto reklamą ir ten parašyta tas anonsas, kad tokia ir tokia ukrainiečių grupė dalyvaus ir apšildys jį tame... Kaip suprantu, jos nebuvo. Aišku, ne, jos negalėjo būti, bet apie tai buvo meluojama ir apie tai buvo rašoma koncerto reklamai. Tai gali būti dar didesnis marozas smegenyse visiškas. Na jo.
Tai esmė kame, ne tai, kad prigėręs kažkur užsienį pasakė su alaus bokalu ir va čia aš toks ir toks, bet jis tą dalyką, ne tai, kad neatsiprašė, jis dar užmetė ant viršaus. Čia žinot, gal iš tos serijos fake it until you make it. Taip. Kaip sakoma, yra melas, didelis melas ir statistika. Tai va, selas yra tas statistinis marozas. Mes kalbėjome apie jūsų verslo sėkmę, daug čia aptariam, bet man dar įdomi jūsų santykių sėkmė. Jūs su Inga jau tikrai tiek daug metų esate kartu. 40 nuo pažinties. Oh my god. Jūs žinot, pas mane čia tikrai lankėsi labai daug psichologų, santykių specialistų ir yra tokia negailestinga statistika, jog tik tai 5 procentai porų išgyvena kartu santuokoj ar draugystėj 20 metų ir daugiau. Tai jūs patenkate į tą mažumą. Ar jūs galit pasakyti, kokia jūsų yra sėkmės formulė? Nes 95 procentai jūs žiūri ir sako, kaip? Ką jūs Labai darote? Jeigu žinočiau universalų receptą, kuris tiktų visiems, aš vis laiką sakau, aš kasmet gaučiau Nobelio taikos premiją. Nes tas receptas būtų universalus ir pasaulyje vyrėtų taika ir harmonija. Na, bet Širdyse savo ir receptą tai šeimose. žinot? Žinau. Na ir jūsų koks receptas? Paprastai. Reikia šeimoje gyvenant su to žmogum jį mylėti bent šiek tiek daugiau negu patį save. Tu įsivaizduoji, kad tu jam duodi savo gyvenimą, kitaip galvo. Tas žmogus, kuris yra šalia tavęs, jis taip pat tau aukoja savo vienintelį gyvenimą. Ir vien už tai tu jį turi gerbt ir mylėti. Ir negalvot, kad o aš tau daugiau duodu, arba tas būna tradicinis variantas. Tu bjaurybė, tu mano visą jaunystę suėdė, aš tau visą savo grožį paaukojau, o tu, tai šitoje vietoje tas, sakoma, kai kurie sako, aš taip negalvoju, kad su amžium meilė keičiasi į pagarbą, į supratimą, jinai nesikeičia, jinai yra viduje, ta pati čia lygiai taip pat kaip kriauklėje augantis perlas. Vidinis sluoksnis niekur nedingsta. Jis tik didėja tas perlas, nes užauga vis nauji brangakmenio sluoksniai. Tai lygiai tas pats ir šeimoje. Ta pati meilė niekur nedingsta, tik atsiranda daug, ją apgaubia dar papildomai supratimas, išmintis abiejų, patirtis, pagarba vienas kitam, kita vertus net ir meilė tam laikui, kurį kartu praleidai su tuo žmogumi. Ne tik meilė fizinė jam, kaip žmogui, kaip moteriai. Tai va, visa tai tik tais auga į vieną didelį perlą. Ir niekur nedingsta. Tai va šitą reikia suvokti. Bet ar tam kelyje per 40 metų, buvo turbūt situacijų, kuomet drebėdavo šiek tiek žemė. Aišku. Kaip tuomet? Nes dabar labai madinga keisti. Dabar labai madinga greit skirtis. Kažkas nepatiko, kitas sekantis. Žiūrėkit, kiek santuokų jau procentas buvo 45 procentai, jau dabar 55 ir daugiau procentų skiriasi. Ta prasme, labai didėja skyrybų procentas, kurie ką tik yra susituokę. Aš galiu pasakyti kitaip. Skyrybos yra jau rezultatas. Priežastis yra nepagrįstos vestuvės, nepagrįsta santuoka. Tai nepagrįsta jausmais, tai pagrįsta būna susižavėjimo arba apskritai tokių norų, tokia bravūriška. Statusas. Pasidarom vestuvės, padarysim gerą vakarėlį, bus geras tūsas su draugais. Paskui nepaėjo. Tai padarom tūsą skyrybų progą. Bet tas šeimos instituto devalvavimas galvose, atsakomybės tarpusavio nesuvokimas, pagarbos viens kitam nebuvimas, jisai yra, ko gero, deja, bet užprogramuotas. Buvo tokia viena diskusija, teko dalyvauti ir aš išsakiau nuomonę, kad apskritai, ko gero, ateityje toks institutas visuomenės kaip šeima, jisai pasmerktas žlugti, nes pagal savo prigimtį vis dėlto, kaip bežiūrėsi, žmogus yra poligaminė būtybė. Ir nemažai yra tokių studijų ir tyrimų, kad praeis, nežinau, galbūt ne šimtai, gal tik tai, jeigu žmonė tiek gyvens, aišku, nes atrodo, mes einam dabar link susinaikinimo, naikindami patys save ir žemę, kurioje gyvename. Mes matom, kas vyksta su
klimato kaita, nors yra tokių durnių, kurie tai neigia, bet čia jų problema, jų tragedija. Tai šitoje vietoje, jeigu žmonija išliks tiek, prognozuoja, kad ateityje šeima kaip toks dalykas išnyks. O tai turime to omeny, kad poligamija, tai pas mus yra vidinis poreikis turėti daugiau negu vieną partnerį? Na taip. Čia aš kalbu apie studijas mokslininkų, kurios yra virtusios prognozėmis, kad ateityje šeima toksai kaip dalykas išnyks. Bet reiškia vadovaujasi šiuolaikiniais laikais prognozuodami ateitį. Tai mato tai, kad jau yra nemažai žmonių, kuriems reikia tų antrų, trečių santykių. Nebūtinai. Jie mato labai mažėjantį kito instituto vaidmenį. Tas institutas atėjęs iš viduramžių, iš anksčiau dar, yra bažnyčia. Bažnyčios reikšmė ir įtaka labai smarkiai mažėja ir automatiškai tie gniaužtai, kurie laikė tuos žmonės nuo šimtmečius, tūkstančius metų, būtent šeimose ir visur kitur, ta įtaka labai labai smarkiai mąžta ir tie gniaužtai atsileidžia. Bet čia daug yra susijusių dalykų, ta pati lygybė turbūt, kuomet dabar abi lytis gali viską, ten ir panašiai, ta bažnytinė šeimos savoka, jinai šiek tiek yra kitokia, negu dabar mes šiuolaikiniam pasaulyje gyvename ir ypač jauna karta, jie kitaip mato tai. Tai faktas, kad yra visiškos priešingybės. Ir technikos galimybės yra praktiškai jos atveria beribius horizontus, naujiems santykiams ir taip toliau. Kai tik tai atsiranda problemytė, tai va, žiūrėk. Tinder, next. Jo, bet tai yra labai vienas paprastas dalykas. Tai mes esam tokiame vystymosi pagreityje. Mokslininkai paskaičiavo, kad 21 amžiuje per 1 metus atliekama tiek išradimų ir atradimų per 1 metus, kiek per visą 19 amžių, 1800-1900. Per 100 metų? Per 100 metų. O mes per metus? Mes turim tiek per metus. Įsivaizduojat? Bet tai buvo didžioji revoliucija, sakysim, ten iš tiesų garo visi ten tie reikalai. Atradimas! Taip. Dabar kažką išrado, tai nieko, tuoj bus geriau. Būtent. Ir mes judam tokiu pagreičiu, kad mes kartais nesuvokiam. Lygiai taip pat, kai tu plauktum baidarė, būtum toks nepatyręs baidarininkas, ne, kalnų upe ir aiškiai srovė viršyje tavo galimybės. Ir greitis, kuriuo tu plauki, tu nebegali suvaldyti. Ir tu atsiduodi tik tai sroviai. Jeigu išneš, tai gerai, bet jeigu apsiversi ir akmenį atsidauši, tai ir žūsi. Tai mes toj informaciniai visuomeniai ir toj dabartyje mes nešamės kaip begalviai raiteliai be galvos ir kartais net nelabai suvokiam tą visą greitį, kuriuo skriejam. Tai jūs esate to 19 amžiaus, jeigu vertinsim pagal santykius, jūsų santykiai yra to 19 amžiaus progresas, kur jūs valdote tą srovę. Ir dabar pasakykit, kaip jūs sprendžiat konfliktą, kuomet jisai vystos ir jau žino ten dabartinė ta srovė, jinai sakys, ir skiriamės, o jūs toliau santykiai išliekat. Kaip jūs konfliktus namie sprendžiat, kad jie neišsirituliotų į tas skyrybas, į kito paieškas? Kodėl kito paieškos yra vis laiką malonus dalykas, kaip sakant, vyksta pastovus castingas, kas galėtų pakeisti. Jokiais, bet mes iš tiesų kartais į tuos dalykus žiūrime pakankamai, gal net nesenamadiškai, tai yra kitas jaunimo mėgstamas old schoolas, boomeriai, kuris grįžta į madą. Čia dabar tas old schoolas šeimoje, turėt mylimą moterį, jisai grįžta panašiai kaip vinilinės plokštelės. Va. Ir tas dalykas, jis kažkaip, kai jis tampa savaiminiu, tu net negalvoji kodėl. Nes tau tiesiog miela savo vienintelį gyvenimą gyventi taip, kaip tu jį gyveni. Tai kiekvienas savo laimės kalvis. Kaip dainuoja Valinskienė vienoje dainuoja, jei nori būti laimingas, tai ir būk. Tai kai mes susipykstat, renkatės būti laimingi. Taikotės, iš karto kalbatės? Ne? Daro duris ir... Na, tai būna, kad susipykstam po to, kai būni išsiskyręs, nes būna, kai su žvaguliu kur nors
Išeini kokiam 3 parom, tai jo, tada ir nesikalbė. Tai čia... Bet jūs jau tiek vienas kitą pažįstat, kad jau turbūt jau ir tai nėra pretekstas. A ne, jau galvoju, Jo, čia kaip šiuolaikiniam jaunimui, kad seksas nėra pretekstas susipažinti. Tai šitoje vietoje tai nėra priežastis skirtis arba pyktis. Ne, jau yra be tos meilės, kuri atėjo iš pirmosios pažinties mūsų dienos, iš pirmosios minutės, kai aš pirmą kartą ją pamačiau. Tie laikai, jie yra viduje to paties perlo. Bet tas pats perlas, be tos meilės, apaugęs ir kitais dalykais, tai ir bendrais rūpesčiais, kurie susiveda į tos pačius mūsų sūnus ir į tą patį rūpestį dabar mūsų anūkė. Tai kaip faina su mylimu žmogum savo kartu mylėti tą pačią anūkę ir jie džiaugtis. Nes tu matai mūsų kadaise prieš 40 metų pirmosios pažinties antros eilės vaisių. Vaikai tai, nu kur jau ten, 35 metai jau, ką ten jau... jau tai viskas. Tai bet tu matai savo meilę, tą buvusią kadaise esančią dabar, tu matai jau toj mažoj mergaitėje. Ir tas dalykas jis dar labiau papildo. Tai ką daro Arūnas, kai jisai būna liūdnas? Aš nebūnu liūdnas. Tiesiog. Niekada. Gali būti ta tragiška akimirka, kai tu tiesiog gedi tų žmonių išėjusi arba ta situacija tokia susiklosto. Bet taip, kad aš, kaip sakau, aš esu optimistas ir visą laiką, ir karštakošis. Ir visą laiką bendraudamas ypač su jaunais žmonėmis, aš noriu juos užkrėsti, ne tik smalsumu, bet ir tuo azartu gyvent, azartu džiaugtis kiekviena diena, ar jinai apsiniaukus, ar jinai saulėta. Nes, kaip sakau, būkite gyvenime, būkite karštakošiai, būkite azartiški, nes mes vieną kartą, kai numirsim, tai būsim šaltakošiais visą laiką iki visatos pabaigos. Nu taip, čia kaip ne begalybė to laiko yra. Taip. Begalybė laiko pagal mūsų suvokimus turi visata. O aš kadangi esu netikintis, net, sako, kuo arčiau link galo, tuo daugiau Dievo tavėje apsigyvena. Nejaučiu. Aš nežinau, kiek man tai gal skirta. Dar nėra to galo, dar kur jūs čia skubat? Tai nežinau, Nors. Bet niekas nežino. Šerėnas Vytautas išėjo, būdamas tokio pat amžiaus kaip aš dabar, Šapras išėjo, būdamas 55, nesulaukė 55, jisai dėja išėjo dieną prieš savo gimtadienį. Gintaras Ruplėnas išėjo, nesulaukęs 50, niekas nežino, tai gal skirta 80, gal 62, tai, bet nežinai, bet tu suvoki savo laikinumą, ir dėl to nesigrauži. Apskritai, aš esu sakęs vieną dalyką paprastą, kad jaunuolio, paauglio, vaiko atėjimas į suaugusių pasaulį, tas virsmas tam vyksta tada, kai jisai supranta esąs mirtingas. Nes kol tu esi, va, tas tėvų popinamas, auginamas, tau vaikystė yra, visas pasaulis yra tik vaikystė ir žaidimai, aišku, mokslai, mokykla, bet tu išžiūri tai kaip, bet kai tu suvoki, kad esi mirtingas, reiškia labą dieną, tu pasibeldė į suaugusių pasaulį. Ir tos atsakomybės, jau atsakomybės gyventi niekur nenusikratysi. Tai va šitoj vietoj man labai gaila, kad nemaža dalis jaunų žmonių, jie bijo pripažinti, kad jie yra atsakingi už savo vienintelį gyvenimą, kurį jiem davė tėvai. O jūs sakot, reikia mėgautis. Taip. Tai vat, žinot, tiesiog įdomu, nu jūs jau tiek visko padarėte, jau tiek visko darote, YouTube'as, televizija, knygos, prodiusuojate žaidimus, spektaklis, kinas dar pas jūs kinas, tada dar alpakų ūkis, vaikai, anūkai. Pasakykit, kiti žmonės sako, ankstyva pensija, va išeisiu, kaifuosiu, o jūs tiek visko dar norite daryti, darote, rašote, garsinate, kūrėte, nesinori sustoti jau. Kam tiek visko? Vat 15 minučių laidą turite savo, auksinį protą turite, dabar paleidot YouTube kanalą vėl savo.
Ta prasme, atrodo, nu taigi turit jau vieną laidą, dar vieną laidą, telekė laida, teatras, knyga, visko tiek daug. Tai aš esu, jeigu mes lygintume pagal šunų veislės, tai aš esu tas medžioklinis kurtas, kuris bėga, jis krenta bėgdamas. Aš negaliu būti mopsas, kuris guli ant sofos. Aš kol kas nenoriu keisti. Jeigu aš kaifuoju nuo tokio gyvenimo, kam jį keisti į kitokį? Nes nemaža dalis žmonių, man taip blogai darbe, kad aš noriu aš einu į kaip į katorgą ir laukiu, kada katorga, kaip kalėjimo bausmė, kada jam pasibaigs. Aš nenoriu, kad tai pasibaigtų. Jūs nenorit, kad šitą kelionę baigtųsi. Nes kai nuvažiuojam į tą patį, buvom dabar Egipte 2 savaitės, fantastiškas poilsis, nes turėjom tik 2 laisvas savaitės, tai mes esam taip nusprendę, kad į tolimą, ten Maldyvai, Tailandas arba ten dar toliau galima važiuoti, kai turi daugiau negu 4-5 savaitės į tą kitą kraštą belstis. O čia tiesiog sėdi į lėktuvą, nuskridai, tau viešbutis, maistas, saulė. O, kaip sakė Brazauskienė Kristina, kad vasara baigėsi tik tiems, kurie neturi pinigų. Bet jūs esat ne tas žmogus, kuris išlaidautų. Aš žinau, kad jūs vairuojate paprastą elektromobilį Kia. Kia, taip. Kia, taip, tai pas jūs kieme nestovi Bentley, Ferrari. Kodėl pas jūs pasirinkimas yra su savo galimybėm negyventi to poš gyvenimo, o gyventi tokį kuklesnį gyvenimą būtent materialiais dalykais? Aš nemanau, kad jis yra kuklus pakankamai, nes man techniškai tie automobiliai, kuriuos turim, ypač Kia EV6, jis yra technologiškai puikus, nes anksčiau, taip, Mersas ir Afrikoje Mersas būdavo. Nes ten daugybė būdavo mechaninių detalių ir varikliai, ten preciziškumas, vokiškas tikslumas, taip toliau. Elektromobiliai, čia panašiai kaip sakydavo, kad Dievas žmonės sukūrė skirtingus, tik tais pulkininkas Koltas juos sulygino, išradęs pistoletą, revolverį. Tai kažkas panašaus ir būtent elektromobilių era pradeda lyginti juos, nes, elektrovarikliai, kaip beimsi, bet praktiškai jie vienodi. Ar Mercedes'e įdėti, ar Kijoj, ar Toyotoj, jie nesiskiria. Bet žinot, Lietuvoje brandas. Tai jeigu žmogui brandas yra turimas automobilis, tai aš pats savo esu brandas. Man nereikia. Nesvarbu, iš kokio automobilio Valinskas išlipa. Jo, man nereikia. Aš turiu tikrai šitas automobilis, techniškai puikus, tikrai man kiek reikia galingas ir tikrai jo atstumas nuvažiuojamas mane tenkina visiškai, tai jis atlieka pagrindinę funkciją. Gerai, tai kam jūs negailit pinigų? Kas yra tas dalykas, kuriam jūs tikrai sakot, kad čia tai aš tikrai negaliu išleisti? Kelionėms. Ir aš nesigraužiu dėl nei vieno cento, dėl nei vieno euro, kurį mūsų šeima pervedė Ukrainai. O mes paskaičiavome šiaip realiai. Čia nepasigirimas, čia tiesiog pasakymas, kad galbūt atsiras žmonių, kurie irgi užsikrės ir sakys, gerai, ir aš nors šiek tiek, kiek galiu. Mes bendrai esam paaukoję apie virš 100 000 eurų. Oho. Ir kaip jūs galvojate, dabar aš tiesiog nupiešiu jums situaciją, su kuria susidūriau ir kartais būna perteklinis tas toks ir vidinis žmogaus pasimetimas, ką daryti. Aš visai nesenai rudenį buvau Lidle. Ir einant į Lidlą, prie įėjimo stovi žmonės su tais kašiukais remkit Ukrainą. Įeinu į patį Lidlą, ne prie kasų, o prie įėjimo stovi Maisto bankas. Sako, paremkit Maisto banką. Aš apsipirkau viską, išeinu pro kasas tą pačiam Lidle, Raudonas kryžius, paremkit Raudoną kryžių. Ir tada aš išeinu ir stovi senukas visas toksais apšalę pirštai viską ir prašo, ar galėtum duoti dar pinigų. Tai 4 kartus manęs paprašė pinigų per visą tą laiką, per 10 minučių, kiek aš buvau parduotuviai. Ir tiesiog tampa jau sunku pasirinkti, ką ir kaip remti. Ar jūs už tai esat, kad mes turėtume kiekvienas, dėl to, kad aš jaučiu, bent jau girdžiu iš to, kad jaučia žmonės spaudimą dabar, kad Ukrainai reikia remti ir tada
piktinasi tie visokius šunų prieglaudos, vaikų namai, taip toliau, kad jie pakankamai negauna rėmimo. Vat ką tik skaičiau, kad gavo šunų prieglaudą kažkokią sąskaitą 2000 eurų už elektrą ir neturi ko sumokėti. Gresia, kad iš vis teks uždaryti prieglaudą ir išmesti visus šunis kažkur tai. Tai kaip tokiu atveju daryti? Vat, kaip tuo pasiskirstimu, rėmimo? Pasirinkti. Paprasčiausiai. Pasirinkti. Kad nesijausti blogai, žinot, nes... Jeigu tu jautiesi blogai nepaaukojęs, tai pasirink, kam paaukoti ir paaukok. Bent tą sumą, bet ne tam, kad tu jaustumėsi geriau, kad pats užsidėjau pliusą. Kad galėčiau papasakot. Jo, jeigu... Pasigirt. Manęs dar savo laiku, kai mes apgyvendinom 2 šeimas ukrainiečių pas save, tai aš sakau, ten tam visam paradui vadovavo Edmundas Jakilaitis, tai visai iniciatyvai. Ir sakau, Edmund, bet tai gal tada čia nereikia apie tai pasakot. Kaip tik, sako, būtina apie tai pasakot, kad žinomi žmonės prisijungia prie šito ir patys jie priima tas šeimas. Tai lygiai taip pat esam kalbėję ir su to pačiu Omanu, su kitais žmonėm, su to pačiu Andrium Tapinu, kiek tekę yra aukoti ir per jo tas akcijas, kad apie tai būtina šnekėti. Nenorint pasigirti, bet būti pavyzdžiu paprasčiausiai. Tai mūsų šeimų yra pasirinkimas labai aiškus. Ukraina, tai yra aišku numeris 1. Inga visuomet aukoja ir aukos prieglaudoms. Nes jinai sako, kuo toliau gyvenu, matydama kartais tą nežmoniškumą žmonių, kaip protingų būstybių tarpusavio bendravime, tuo labiau aš pradedu mylėti šunis. Tai vat šitas dalykas iš tiesų, jisai žmogui leidžia pasirinkti. Ir čia mūsų pasirinkim. Man negali niekas priekaištauti, kad aš neaukoju Raudonajam kryžiui. Už tai, kad aš aukoju tam, kam esu pasirinkęs. Čia, jeigu matėt filmą, nors, sako, čia rusų kultūra, bet ten buvo nesovietinė kultūra, nors sovietų metais parašyta, Šuns širdis Bulgakovo. Teko matyti filmą. Ten buvo geras, kur sako, tai gerai, jeigu jūs čia kambarių neatlaisvinat tam profesoriui, tai gal bent jau štai žurnalą nupirksite, čia Vokietijos vaikams pinigai eina. Ne, sako, nepirksiu. Ką, pinigų gaila? Ne. Vaikų jums negaila? Gaila. O tai kodėl ne? Nenoriu. Nenoriu, sako profesorius. O ten tas dalykas, ten tokių subtilių variantų yra, ne veltui tą knygą buvo uždraudę, tą Šuns širdį. Tai va šitie. Bet man yra tekę aukoti netgi žmonėms, kurie, aš net nepažinojau jų, bet man paskambino Edita Mildažytė, jinai tokių akcijų ir globėja, ir organizatorė, ir pati aukojanti, čia žuvo keisdamas ratą 4 vaikų tėtis, jį ten partrenkė mašina. Ir mama liko su 4 vaikais ant rankų. Ir tada, sako Edita, tai reikėtų bent jau kažkiek, ten, kad galėtų bent pusmetį pragyventi. Kiek metams reikia? Sako, tiek ir tiek. Ir tada tu aukoji ir net nelabai apie tai niekam nesakai, bet ir dabar aš nesakau, kas ten toks buvo ir taip toliau, bet buvo toks atvejis. Tokia situacija pagalvoju, kaip tu galėtum net neprisidėti. Taip, net negalvoju, kad taip. Tiesiog tu gali ir sakai, taip, aš padėsiu. Bet man labiausiai keisti būna, aš nelabai mėgstu, aš kartais, gal ir nepelnytai, bet aš juos pavadinu snobais tokiais, kur susirenka tenais tokiuose prabangiuose baliuose, ten žmonės, ten rotušiai kažkokį padaro, ten tokį labdaros, neva aukcionai, ar labdaros ten vakarienė, arba dar kažkas, prisifotkina, pasidaro savo reklamą ir paskui, kad ten verslininkai jau va tokie dalyvavo ir visą sumą, kuri liko nuo to baliaus organizavimo, kas liko nuo ėdimo ir gerimo, jie pervedė ten kažkur tai labai dideliais, paskui tai
15 000. Hebra, jūs juokaujat. 15 000. Visi verslininkai. Tai fotosesija brangiau kainuoja. Bet jie pasidarė fotosesiją, čia labai. Iš viso buvo ten surinkta apie ten, nu taip grubiai šnekant, apie 40 000. Reiškia, 25 jie kažkur ten pravalgė, sumokėjo nuomą, dar kažką, pasitūsino, pasifotkino ir 15 mes, o čia labdara. Klausykit, tai tada gal jūs nedarykit nieko, bet nerašinėkit. Nu, čia turbūt tas toks blogasis pavyzdys, kur tikrai geriau tokių dalykų nereklamuokit, nes kai skamba verslininkai ir šalia 15 000 suvokia, kad kažkas ne taip, nes nu jūs kiekvienas galėjot bent jau po daugiau prisidėti ir jau būtų 150 000. Tai be jokios abejonės, nes irgi skaičiau, man negaila, aš nepavydžiu tiem žmonėm, ten yra kažkokia gurmanų gildija. Jie pasidarė tokį savo savotišką karnavalą, ale Venecijos, ale viduramžiai, ten su kostiumais rinko vakaro karalių, karalienę. Na, jiems smagu, jie tiesiog paišdykauju. Kiekvienas, kaip sako mano kolega Mantas Bartuševičius, kiekvienas bagotas savaip durnas, gerąją prasme. Bet jie akcentuoja, kad čia labdara. Labdarai kažkiek pririnko. Nu, ten ta suma tokia, atvirai šnekant, iš tokių verslininkų, katinas daugiau priverktų. Bet, nu, darot karnavalą ir darykit savo karnavalą. Bet nesiprominkit kaip labdaros mokėtojai, steigėjai, rinkėjai. Vis dėlto aš pritariu jūsų tam tyliam aukojimui. Aš pats, kai esu praradęs mamą, kuris sirgo vėžiu, ir kažkaip tai man tas likęs skausmas, jau turbūt kokius 12 metų remiu visą laiką vaikų onkologinę ligoninę. Tai ten paprastai tiesiog užeini, anksčiau būdavo, dabar jau pakeitė tvarką, dabar tiesiog perves sumą reikia. Anksčiau būdavo surašytas sąrašas įvairių priemonių, ko vaikam trūksta, ten kažkokie inhaliatoriai, kažkokie tai aparatai, ten yra suma, pavyzdžiui, 1200 eurų, išsirenki, tą sumą pervedi, kad tam įrenginiui ir viskas. Ir tiesiog keletą kartų į metus tą padarai, tu tiesiog turbūt man tas jausmas, kad galbūt tai būtent ir padės ir išgelbės kažkam gyvybę ir tas jaunas vaikas, jisai turės galimybę nugyventi gyvenimą. Ir tas jausmas tiesiog savo yra geras, kad tu gali padėti. Nebūtinai tą pasakoti garsiai, bet tą, ką jūs sakot apie karą, tai yra visai kita kategorija rėmimo, nes tam reikia garso. Ir pavyzdžių. Taip, reikia pavyzdžių, nes žmonės kartais nesuvokia svarbumo, kiek tai duoda naudos. Kiek duoda saugumą, nes jie kariauja mūsų karą. Taip. Jie kariauja už mus. O dėl tos labdaros ir dalies savęs atidavimo, tai jeigu tu neturi fiziškai ten tų pinigų ir dar kažko, tai yra labai paprastas dalykas, bent jau valios išreiškimas, tai ta pati donorystė. Tai dalies savęs tu atiduoji, galimybę. Tu deklaruoji, kad taip, arba to paties, sakysim, kad ir kraujo davimas. Aš kažkada yra tekę, kad per radiją išgirdau, kad mano labai reta kraujo grupė su rezosu, tai išgirdau, kad būtent tokios kraujo grupės reikia būtent, ten mergaitė buvo. Jo, tai ir tada važiuoja pakeliui, nes man pro santariškės į Žaliuosius važiuoti namo. Tai nieks netrukdo užsukti ir pasakyti, tai jeigu reikia, aš tiesiog duosiu, nes jie negali iš kitur. Pinigų tu gali gauti iš vieno šaltinio arba iš kito, bet, sakysim, tokio kraujo tu negausi. Tai tie dalykai, jie yra labai elementarūs, labai paprasti, bet jeigu jie yra žmogaus širdį, galvoje ir mąstysenoj, tai labai sveikintinas dalykas. Čia kaip psichologas Darius Ražauskas mūsų laidoje yra pasakęs, kad kiekvienas žmogus turi turėti gyvenime prasme, o prasmė tai yra, kuomet galvoji ne tik apie save, bet ir apie kitus. Be jokios abejonės, taip. Tai ačiū Jums, Arūnai. Ačiū. Aš tikiuosi neprailgo ir pačiam, ir žiūrovams. Tikiuosi taip, ir ačiū, kad apsilankėte dar kartą. Na, o jūs tikiuosi, kad kaip visada paliksite komentarą, parašysite žinutę, ar patiko ši laida ir aišku, uždėkite laiką ir paspauskite mygtuką prenumeruoti. O mes susitiksime su jumis jau kitą savaitę. Iki. Ate.